laukia USB paskaita. OKSB yra, nežinau, kas žino, kas nežino, yra iš IFES, tos Europinės didelės organizacijos, kuri rūpinasi, nesirūpina, bet kuri atsakinga už studentų, kuri būrė krikščionių studentus universitetuose. Tai va, ir LKSB yra Lietuvos, kaip ir atšaka šito dalyko. Tai va, dar galiu pasakyti, jei kažkam, bet tikriausiai niekam nereikia vertimo, ten yra tie aparatai, tai jei kažką, jei reikia, galite pasimti. Bus vertimas. Tai va, tai čia antroji paskaita, kurios tema yra krikščionybės pamatai. Ir ją pristatinės Paulius Šerka ir Holger Thames, taip? Žinau. Tai va, tai jie po to pasipristatys patys, kas jie yra ir panašiai, viską papasakos ir pristatys šią temą. Tai va, ai, toliau dar bus klausimai, po pastos galėsit klausimus užduoti jiems, jei kažkokių kils. Taip pat ten yra lapeliai su tušinukais. Tai čia klausimai, kurie bus atsakinėjami paskutinę ketvirtąją paskaitą, gegužės mėnesį. Jo, ir tada galėt parašyti šią klausimą ir mes tos klausimus atsakinėsim per tokį klausimų atsakymų paskaitą. Tai va. Tai viskas. Kuo du. Aš čia būsiu, kad Pauliui ir Holgeriui būtų drąsiau. Ir tavęs prireiks. Prireiks. Ja, ir tiesiog galim pradėti. Mūsų šiandienos esminė tema yra apie krikščionybę. Ir ar nori dar kažką prisistatyti, ar galim iš karto pradėti nuo klausimų? Esu Holger Laen, Vokietijos pilietis, bet čia gyvenantis Lietuvoje, dabar nuo rudens Vilniuje su šeima. Esu EKSB tarybos pirmininkas, šiaip dirbu Evangelikų reformatų bažnyčioje, dvasininkų. Taip pat esu Evangelinio Biblijos instituto dėstytojas Vilniuje ir Šiauliuose. Jo, ką tiek iš mano pusės. Sveiki visi, esu Paulius Čerka, duoto atveju ir šio universiteto dėstytojas. Kažkada taip pat, kai buvau studentas, dalyvavau LKSB renginiuose, dėl to va, tai yra man kaip ir miela vėl sudalyvauti jau kaip svečiai. Ir esu šiuo atveju ne teologas ir ne dvasininkas, krikščionis pasaulietis, pasadinkim taip, bet jau daugiau gal kaip 20 metų, sakykim, keliauju tikėjimo kely ir būsiu kaip ir toks, kažkiek pasidalyvausiu diskusijai kaip mėgėjas teologas iš tos pusės šitais klausimais. Tai gal tada pradėkime nuo krikščionybės pamatų. Kaip jūs galėtumėte apibūdinti krikščionybės pamatus, kas tai yra? Aišku, čia labai platus klausimas ir tikiuosi, kad tą įsigilinsim, arba bus viskas konkrečiau. Galima labai įvairiai tą klausimą atsakyti ir tai turbūt tą pamatysim. Vienas atsakymas, krikščionybės pamatas yra pats Kristus. Jis yra tos, tam tikrą prasme, tos religijos steigėjas arba pradininkas, jis yra tos religijos centras, nes krikščionybė yra būtent religija apie išganimą per Kristų arba jo aukos ant kryžiaus dėka. Tai galima sakyti, jis yra tas pagrindas, jis savo asmenyje, jo auka, jo veikla, jo charakteris ir ką tu iš to, aš ką tu išplaukia, kas jis toks, jis nebuvo vien tik žmogus, jis yra kartu ir žmogus ir Dievas. Ta prasme galim sakyti, pats Dievas yra krikščionybės pamatas ir pagrindas. Tiek trumpai dabar. Lieka tik pritarti. Aš tiesiog kartais būna tokia diskusija apie
pagrindą krikščionybės ir taip stereotipiškai dažnai, bet ypatingai evangeliniai krikščionys, jie kartais gali pagalvoti, kad Biblija yra krikščionybės pagrindas, kadangi ne iš esmės joje mes atrandame Kristų, joje atrandam tikėjimo tiesas, jie mes grindžiame ir bandom apginti tikėjimą arba pagrįsti jį, įrodyti. Vis tik tikėjimo, sakykime, krikščionybės pamatas yra Kristaus asmuo. Išties jo evangelinis Kristaus asmuo. Nes jį reikėtų atskirti nuo mūsų susikurto Kristaus, arba kaip Depešmaudai nuo personal Jesus, kuris yra kiekvienam savas, kiekvienam individualus, kažkoks, kokį aš jį įsivaizduoju. Tačiau tas Jėzus, kurį mums pristato Evangelija, būtent tas ir yra krikščionybės pagrindas, ne mūsų įsivaizduojamas, ne mūsų, sakykime, susikurtas, arba kažkieno kitų autorių naujai pristatytas, bet tas, kurį mes atradom Evangelijoje. Ir tokiu atveju vat, tie įvykiai Kristaus gyvenimo yra, na, neišeina jų neaptart. Jo įsikūnijimas, mirtis ir prisikėlimas yra vėlgi krikščionybės pagrindas, nes tai yra jo asmens dalis. Jei mes kalbam apie jį, mes kalbam ir apie jo, ką jis padarė, kaip jis parodė savo meilę. Tai pamatas yra jo asmuo. Šventas raštas yra galbūt priemonė, kaip mes jį pažįstam, bet vis tik tai yra jis pats. Jis pats. Ir aišku, galima sakyti, tai ir pats Dievas. Tai nėra tame prieštaravimo, kaip mes sakom, kad Jėzus Kristus yra krikščionybės pamatas. Aš manau, kad, sakykime, nors gal formaliai jūs turėsit visą paskaitą klausimam, ar ne, bet aš kažkaip nusiteikiau, bus gal ir diskusija, ir jeigu, sakykime, manau, kad tie klausimai, tie replikai, tie kažkam, manau, kad mes galim, jeigu kas norit, ar paklausti, ar pasitikslinti, tai kažkaip viskas būtų tik gyviau, nes iš principo tai yra jum ir tie, kas dalyvavot, jeigu yra dabar prie Facebook'o, taip pat yra galimybė rašyti gyvą komentarą ir mes jį perskaitysim, nesureaguosim ir jį, taip kad iš principo čia paskaita diskusija. Tai va ten mergina su geltonu mėgstiniu, iš galo galite pavyzdį parodyti kokį nors klausimą duoti. Iš ką tu, aš noriu replikuoti. Aš su Paulu mes gerai pažįstame, bet kad nebūtų kaip per tą prezidentų kandidatų debatus Londone, gal jis labai jau per Facebook'ą, kovo pradžioj buvo mūsų keturių kandidatų debatė Londone, ten Nausėda, Oštrevičius, Šimonytė, kas šiandien buvo. Ne, jokie debatė nevyko, buvo klausimai, atsakymai, pasistatė gražai ir debatų nebuvo, diskusijų nebuvo, visi ten sutarė ir tiesiog, nežinau, aš tikiuosi, kad čia bus kitai. Aš norėčiau Paulos tą komentarą papildyti, aš pats kalbėjau apie Jėzų kaip pagrindą ir vis dėlto manyčiau, nors tai nebus mūsų dienos tema, bus kitą mėnesį apie Bibliją atskirai, ir to gal per daug ten čia nereiks įsigilinti, vis dėlto sakyčiau, Biblija ir pats Jėzus tam tikrą prasme stovi vienam lygmenyje, tik Biblija yra kitoks pagrindas, Biblija yra mūsų žinojimo apie krikščionybę pagrindas. Be Biblijos, ir praktiškai Paulus tą apie tą kalbėjo, ne, be Biblijos mes apie jį nieko nežinotum. Ir visa mūsų informacija, visi mūsų mokymai, dogmos, nesvarbu, kaip mes visą tą pavadintume, turim šventajame rašte arba Biblijoje, ir tam prasme, ji yra, jeigu žmogus paklausimo, kaip kokias būdės sužinoti apie šitą Jėzų. Mes turim vieną atsakymą, skaityti Bibliją, arba klausyti pamokslą, taip toliau, bet ir viskas. Ir tam prasme, ji yra mūsų pagal žinojimą, mūsų aukščiausias
tvirčiausias pagrindas. Nu, evangelikai tikrai tuo tiki, bet tai ne visai neprieštaravimas, kad ir pats Jėzus yra pagrindas, ir pats Dievas būtų galima sakyti, iš viso apie tai yra kalbėsim, šventosios dvasios veikla ir taip toliau, bet čia yra ja, čia kiti klausimai. Ar Paulius sutiktumėt tą pasakymą, kad Dievas yra pagrindas? Ir taip, ir turbūt galbūt nu vėl toks niuansas yra, kad jei mes žiūrime į Bibliją kaip į knygą, jie irgi taip galima žiūrėti, intelektiškai suprantama, pažįstama, vis tik į Kristų tu žiūri kaip į asmenį gyvą. Ir tas ryšys su asmeniais yra šiek tiek kitoks negu su knyga. Ta knyga nėra paprasta knyga, ją gali taip pat matyti, joje tą ir asmenį. Tai kai mes kalbam apie Dievo žodį, aišku, tai yra tas pats Kristus įsikūnijęs, jis nėra kitas, dėl to nėra konflikto tarp Biblijos ir Jėzaus, jokio konflikto būti negali, jie yra vienas ir tas pats, galim pasakyti, bet kai yra knyga, na vis tik gali būti žmogus, kuris mėgsta Bibliją, pasakyčiau, arba ją pažįsta ir ją skaito, bet nebūtinai myli Kristų. Va čia yra galimybė nesutapta. Ir aš sakyčiau, bet ankstyvoji krikščionybė, kuomet, sakykime, Biblija ir gimė, lygiai greičiai ir nu, ne tai, kad formavosi, bet jį kaip ir gimimo buvo stadijoje, vis tik na, krikščionybė turėjo pagrindą, tai buvo Kristaus mokymas, jis pats Kristaus asmo, jo apreiškimas. O švento rašto, sakykime, na, evangelistai parašė, jie jau turėjo atspindį Kristus, jie išgyveno Kristų ir jie jį vėlgi aprašė. Ir, aišku, mums tai yra šventas raštas, bet jiems tai buvo jau išgyvenimo aprašymas. Nu, aš sakyčiau, yra tam tikras niuansas, kaip iš praktinės pusės kartai žmonės, na, ypač tie, kurie pradeda domautis krikščionybė, religija, jie pradeda susipažinti su eilė tiesų, jie kartais pasitenkinam, sakydami, aš pažįstu Bibliją ir na, susitapatina, kad reiškia, aš pažįstu Kristų ir kartais, na, tai tas va, norėtųsi ir pabrėžti, kad ne visada sutampa. Ryšys su knyga nebūtinai susitapatina ryšį su tuo asmeniu, kuris irgi yra na, gyvoji knyga. Žinoma, toks. Sutinku, bet būtent tas Kristaus išgyvenimas vyksta per per šventąjį raštą. Na, pats, nes jeigu žmogus paklauso, nu, kaip rasti šitą Kristų, na, ir tada kai kurie ezoterikai, nežinau, sakytų, nu, tu medituok 3 valandas ir tada tavo sielos gelmėse jis kažkaip atsiras, arba kažką panašaus, arba tu gausi, patirsi viziją, tu kažką pamatysi ir taip toliau. Didelė dauguma krikščionų pasakyti ir juolab protestantai, evangelikai, tai skaityti Bibliją. Dėl to Lietuvos krikščionų studentų bendrija, kas joje dar veikiama, yra visų nu, vienas dalykas Biblijos studijos, kadangi mes esam įsitikinę, kad šitas Jėzus būtent veikia per Biblijos studijas. Ir geriausias pavyzdys yra pačiam Naujam Testamente, Luko Evangelijoje, 24 skyriuje. Pats Jėzus, kai jis po prisikėlimo, ką jis padarė? Jis lydėjo 2 mokinus pakeliui į Emausą. Ir tie 2 mokiniai jo neatpažino, kadangi jis po prisikėlimo buvo kūniškai pasikeitęs. Ir ką tas Jėzus ten padarė su jais? Tas kelias, nu, kelias valandos tai užtruko ir jis su jais padarė labai ilgą Biblijos, tada aišku, Senojo Testamento Biblijos studiją. Paaiškino jiems, koks tas išganytojas turėjo būti ir taip toliau jis perėjo su jais, aišku, tik seniai nežinom, bet išsamei, giliai, kai jiems atrodė nuobodžiai, Senojo Testamentą, pats Jėzus daro Biblijos studijas su jais, tam ir paskui Lukas ten aprašo, jiems atsiveria
tai atvėra jiems akis, jie suprato, kas jis toks. Būtent per tas Biblijos studijas, jie išgyveno tą Kristų būtent skaitant, arba jiems beaiškinant tą Bibliją. Aš tikiu Biblijos studiją, tikiu tikrai asmeniškai ir ją praktikuoju pats, dalyvauju ir netgi vedu. Daugiau nei 20 metų, sakykime, Biblija yra mano mylimas tyrinėjimo objektas. Aš jokių būdų neturiu abejonių, kad joje Dievas mus moko, per ją mes pažįstame ir tai yra mūsų tiesos šaltinis. Bet aš turiu galbūt tą dalyką, kad kai mes žiūrim į apaštalus ir kai jie cituoja šventą raštą, labai dažnai cituoja labai laisvai. Reiškia, apibendrina istorijos santrauką, netgi pats Jėzus. Pavyzdžiui, jisai vieno vietoj sako, kas tiki mane iš to vidaus plūs gyvojo vandens upės, ar ne. Tokio teksto niekur nerandi, bet tu randi istorijas apie šventyklą, iš kurios teka upės ir Jėzus jas apibendrina, sako tam tikras tiesas. Tasme, nėra koncentravimosi į tokį teksto tikslumą ir jo žinojimą, bet į žinios pažinimą. Ir vat, kai Jėzus atvėrė jam akis, iš tikrųjų, ką jis ten jiems mokės, jis atskleidė tam tikras, na, mes sakom, teologijų tipologijas, ar ne, tos atpažįstamumus, modelius, kurių tu taip pavastai neatpažinsi, bet aš sakyčiau, va tos istorijos, kai tu ją, jinai paliečia tave, tu ją išgyveni, jinai išties tu pažįsti Kristų, bet gali būti momentas, kad žmogus techniškai žino tekstą, bet tai dar nebūtinai reiškia, kad na, tai yra tikėjimas veikės meilė. O vat, yra tam tikras atstumas tarp to ir kartais yra pavojus, kad žmogus pasitenkina laikydamas save labai dvasingu, nes jis žino daug švento rašto teksto, bet jis pamiršta, na, sakykime, kažkurio prasme, kad tikėjimas veikės meilė, nu, yra dvasingumo matuojamas. Dėl to, vat, kai tu žinai, kad Kristus yra asmuo, nu, tai tokiu atveju švento rašto teksto žinojimas nepatenkina tavęs. Aš turiu minį, kad galbūt aš reaguoju į tuos, kai kartais aš matau žmonės žinančius tekstą, bet matau, kad jie nesusigyvenę su tom istorijom yra, jis yra tiesiog na, tekstą. Tai čia iš tos pusės, bet jokių būdų nepanuojant, kad staiga na, švento rašto studija kažkaip būtų neprasmingai. Aš ją tikiu absoliučiai, turbūt pat nu, daugiausia, ką sudaręs, tai studijavęs švento rašto. Vis tik matau, kad galima yra prasilenkti, bet studijuojant su pačiu Kristumi. Nu, tai nėra, tai nėra 100%, jeigu tu tik tekstą žiūrėjai. Žinoma, daug žmonių skaito Bibliją ir netikė, bet kokios alternatyvos, sakykime, tas daug žmonių matė patį Kristų žemėje ir matė stebuklus, nu, ir netikėjau. Patys pavyzdėjai ir rašto aiškinti ir daugybė žmonių tais laikais Jeruzalėje ir kitur matė viską ir netikėjau. Matė stebuklus, netikėjau, kurį laiką gal trumpai. Taigi tų geresnių šaltinių neturim. Jeigu kitos religijos turi savo stebuklus, turi daug, daug tų ypatingų veiksmų yra, bet tam prasme, ja, mes turim šiandien knygą, gal šiandien nuobodžiai skamba, bet kaip informacijos šaltinis žymiai patikimesnis negu ja, kažkoks skraidantis guru, arba aš nežinau kas, arba nu, Satya Sai Baba, jis ne, jau, ačiū Dievui, nebe toks populiarus prieš 25 metus, visiškai ant bangos, visokie šarlatanai, kurie atseit su savo stebukliais, daro žmonėms daug įspūdžių. Jėzus irgi daro stebuklus, bet kaip nekeista, ir būtent ten pakeliui į Emausą su tais mokiniais, kaip mums atrodytų savaime suprantama, nu, tas išganytojas, o po prisikėlimo jis jiems padarys tokį ypatingą stebuklą, kad jie pagaliau iš karto suprastų, kas jis toks. Ne, jis vargingai ilgiai su jiems padarė
vaiką tojo tą žodį, bet jis mums, Merkas bėga be bangos, Biblijos studijas. O, kaip čia nuobodžiai, tas išganytojas. Ar jis negalėjo kitai padaryti? Tai jis rodo, kad jis nori, kad mes jungtum savo smegenis, mąstytume. Ir čia to skiriasi be abejo ir krikščionybė nuo kitų religijų. Pats Dievas nori, kad mes mąstytum apie tą patį Kristų. Jėzus nenorėjo, kad tie mokiniai būtų kažkaip ypatingo stebuklo dėka priblokšti ir privesti tikėti. Ne, jis norėjo, kad jie tekstą suprastų. Ir per tą tekstą šventoji dvasia veikė. Jis ne visų veikė, jį veikė suvereniai. Bet būtent per gerą teksto aiškinimą dvasia veikė ir bažnyčios to iki šiol įsitikinę, dėl to pamaldų metu vyksta praktiškai visur pamokslai. Ir pamokslas yra Dievo žodžio aiškinimas, kodėl taip daroma, kadangi krikščionys tiki į oratorystės svarbą. Ne, mes tikim, kad tas aiškintas žodis veiks. Žinoma, ne visada. Pati Biblija mums sako, kad daug, aš dabar nemoku cituoti, daug žmonių girdi, bet jie jų širdis užkietėjęs ir taip toliau jie nepasikeis. Bet Dievas veikia įvairiais būdais ir suverenai. Ką Šarūnas, mes čia diskutuojame. Ar nepanašioje situacijoje buvo ir fariziejai, kurie studijuodavo raštą, bet kai pasirodžius Jėzui, jo neatpažino? Ar... Nu, būtent, prasme, vienas iš aspektų taip ir yra, kad Jėzus viena vertus skyrė dėmesį šventą raštą, o ne stebuklams, ir čia labai taikli ir švento rašto studijų ta vieta, aš manau, labai taikliai pastebėta. Pats, pavyzdžiui, apaštalas Petras, jis turėjo vieną unikaliausių išgyvenimo ant atsimainimo kalno, jisai matė jo dievystės, pavadinkime, šlovę, tačiau, kai jis rašo laišką, jis nesuteikia, sakykime, tam išgyvenimui kažkokio ypatingos svarbos, o pabrėždamas, kad pranašų žodis yra tikrai svarbesnis. Reiškia, švento rašto pažinimas yra dar didesnis mums sielos inkaras arba kelrodė žvaigždė, negu kažkokie labai labai unikalūs ir išskirtiniai išgyvenimai. Taip, kai mes lyginam tuos du, iš tikrųjų yra taip, bet yra ir kita istorija pusė, kurie sako, va Šarūnas. Keista, bet tarp mokinių buvo mažuma tų, sakykime, rašto mokslininkų. Gaila, tai jokių būdų netaisyklė, bet vis tik yra aspektas, kad mokiniai tapo geri švento rašto žinovai, tapė jie mokiniais, bet kažkaip tai jie įrinkosi ir vėliau jau iš jų tapo, jie puikūs teologai tapo, nors pradžiai nebuvo, buvo, sakykime, gal žvejys. Tačiau, kai paskaitai apie Petrojo laiškus, supranti, kad taip, jis yra išskirtinis teologas, bažnyčios vadovas. Tačiau vat, iš tos terpės, ką Jėzus rinkosi ir ko jis mokė šiandien rašto, nebuvo tie, kurie jį geriausiai žinojo. Buvo ir tokių jų tarpė, bet didumas darė mokinio širdies, kaip Marija Lozoriaus sesuo, kuri ten sėdėjo prie kojų. Tas toksai vidaus išgyvenimas ir jis ateina ne visai per tekstą skaitimą, jis ateina per paties žmogaus nuostatą ir tada to švento rašto istorijos jį krenta, jį kitaip keičia. Ir jeigu žmogus tik ateina nusiteikęs, sakykime, sužinoti, gerai, tai gali jį paveikti ir gerai, aš nesakau, bet gali gautis, kad tai liks tik tai žinių, galbūt, nežinau, ar tai nebūtinai palies to charakterio persikeitimo dalyką. Bet Dievas kalba per savo žodį ir tas yra, kaip aš to tikiu, jokių būdų neponuoju Biblijos, sakykime, Dievo darbui per ją, jokių būdų. Ko gero esate girdėję, kad Kristus yra sugretinamas su uola. Ir yra tokia vieta Biblijoje, kur rašoma, kaip
turėtum statyti pamatą, tai yra ant olos. Jeigu paėmus olą ir įvardijus taip kaip Kristo, o paėmus pamatą, įvardijus taip kaip Biblija, tai namas būtų žmogaus gyvenimas. Ar tokia visuma galėtų apibūdinti krikščionybę? Aš nelabai supratau. Mes galime laikyti Kristų pamatu, o žmogaus gyvenimą namu. Kristų uola, Biblija pamatu, o žmogaus gyvenimą namu. Tu namą statai ant pamato, o pamatas statai ant uolos. Trys lypis reiškia uola, pamatas, namas. Toks vaizdinis. Nes pamatą galima statyti ir ant žemės paprastos. Sunkus, nes, matai, yra kelios istorijos, kur va, kalno pamokslį mes randam žmogų, kuris stato ant olos deda pamatą, ar ne? Nu, ir va, tada paties ta istorija tiktų, yra ola, yra pamatas, yra namas, visi trys dalys. Bet kitose vietose, ypač kur Kristus yra kertinis akmuo, tai tas kertinio akmens idėja yra, reiškia, nu, tai yra pamato dalis, tiesiog tai yra akmuo, nuo kurio prasideda pamatas. Tai vis tik tai yra statinio dalis, tai nėra vieta, kur tu randi, bet tada turbūt reikėtų galbūt, galnas yra keli, kaip čia pasakyti, yra žmogaus gyvenimo, nu, kur mes matom, žmogus statė savo namą, ir yra bažnyčia kaip bendruomenė. Ir va, bažnyčia yra Kristus kertinis akmuo, aš kaip keliose vietose tai įsikartoja, bet kalno pamokslė, išmintingas žmogus pasistatęs namus ten, tokia kaip yra mokinio arba tavo gyvenimo istorija ir joje yra, na, sakykime, Kristus jau kaip ola, ant kurio tu stataisi. O bažnyčioje jis yra tas kertinis akmuo, nu, tai yra pats pirmas, nuo kurio mes statomės. Ir taip teisinga. Tiesiog Biblija turbūt turi kelis vaizdinius ir vienam yra va, paties paminėtas trijų pamato, olos pamato ir namo, o kitur yra kertinio akmens, kuris jau yra pamato pagrindas, padinkim, bet aš taip bent, net, kaip sakyti, nesiryštų kaip teologas, kaip sakyti, bet tokia pirma reakcija kaip mėgėjo. Įdomus mėgėjo atsakymas, teologas tyli. Pereikim prie kito klausimo tada. Kas yra krikščionis? Aš pasinaudosiu galimybę patogesniai padėti pabūt. Krikščionis yra tikintis žmogus, tiki Jėzų Kristų. Aišku, šiais laikais krikščioniškų kultūroje Lietuvoje šitą reikėtų dažniausiai patikslinti pagal visas, nu, pasaklausas dylį daugumą. Žmonių dylį daugumą, žmonių Lietuvoje tiki, taip, savo laiko tikinčiaisiais. Dėl to, kad jis reikėtų pridėti gelbstintis tikėjimas, arba tikras tikėjimas, arba nuoširdus tikėjimas ir taip toliau. Nes pati Biblija tą labai akcentuoja, kad tas tikėjimas yra, galim taip pasakyti, nuoširdus pasitikėjimas. Biblija, nu, krikščionybė labai rūpi tas nuoširdumas, yra kitose religijose yra gerokai kitaip. Tam tikrą prasme ir musulmonai tiki, jie tą patvirtintų, bet nuoširdus tikėjimas, tai jau vien ta sąvoka jiems būtų pakankamai svetima, nes to nuoširdumo tiesiog nereikia. Galėtų čia paskatę skaityti Dūnas Račius, gal kiek kam žinomas čia iš Kauno, moka arabiškai to regiono ir mūsų islamo ekspertas. Jis pats gyveno Kuveite, man atrodo, kurį laiką, ir jis, jo, jis vieną kartą pas mūsų šaliuose buvo skaitę paskaitę apie islamą, kaip galima tapti musulmonu. Tai labai paprasta, tavo tikėjimas visai, čia ne tema, nereikalinga. Išpažink, turi būti liudytojai, išpažink tą arabiškai, tą tikėjimo išpažinimą.
Allah yra vienintelis Dievas, viskas reikia arabiškai padaryti, ir mūsų Mohamedas yra pranašas, ir taip toliau, ir tu esi musulmonas ir viskas. Jokių sakramentų, nieko nereiškia, nereikia. Ir ar tu nuoširdžiai tuo tiki, čia iš vis netema, niekam to nereikia. Krikščionims reikia, arba jie, bažnyčios atstovai, jie klausia, ar tu tikrai nuoširdžiai tuo tiki. Aišku, žmogus tą patikrinti tūliai negali, dėl to visose bažnyčiose tikrai visose yra daug ir daugiau ar mažiau veidmeinų arba netikri krikščionys, kurie iš tikrųjų netiki. Ir visiškai 100% tą nustatyti mums nepavyks, kadangi mes nežiūrim į širdį, kas dedasi žmogaus viduje. Bet toks idealas yra jau Senajam testamente ir Naujam testamente nuoširdus tikėjimas ir toks yra krikščionis, nuoširdžiai tikintis. Tas tikėjimas... Kom tikintis? Plačiai būtų galima pasakyti ir visą, kuo parašyta Biblijoje, visa Biblija yra galų gale apie tą išganytoją Kristų, visos linijos Biblijoje veda į Kristų ir jis yra tas išganytojas, tai būtų galima trumpai sakyti, kaip aš sakiau, tik į Kristų, kad jis yra tas išganytojas, kuris mirė ant kryžiaus, prisikėlė taip toliau, nes musulmonai, vėlgi, geras pavyzdys, sakytų, taip, mes irgi tikim, kad Kristus, toks Jėzus Kristus, netgi sako, yra Mesijas, gyveno, yra labai svarbus žmogus, pranašas, taip toliau, tikim jį, taip, bet aišku, netiki, kad jis mirė už jų nuodėmės, mirė ant kryžiaus, buvo prikeltas, pakimtas į dangų ir taip toliau. Su tuo, aišku, nesutiktų ir davio nesutiktų, kad jis yra, kad tu yra Dievas. Čia jau tada jau išsiskyrė kitos religijos, judaizmas, islamas, Jehovos liudytojai skiriasi nuo krikščionybės. Mes tikim, kad Kristus yra išganytojas ir Dievas ir žmogus, bet tai yra krikščionis. Kaip musulmonai, jie tiksliai gali pasakyti, va, tu tą išpažinimą, na sakinį pasakyti, nėra kito dievo, tik Alakas ir Mohamedas ir pranašas. Bet kažkiek pagrindiniai dalykai turbūt yra, va, kažkiek jų... Tai labai priklauso nuo situacijos, nuo tos, sunku tiksliai pasakyti. Bet ir tai jau rodo mūsų krikščionybės bruožą. Mums rūpi tas žmogaus asmeninis tikėjimas. Ir mes norim tą išsiaiškinti. Kitose religijose tas klausimas netgi kyla, arba antikos religijose tu reikia atlikti tos aukojimus, dalyvauti apeigose, viskas aišku. No, ir kur čia problema? Mes žinom, no, čia dalyvauti apeigose gerai. Mes žinom, kad ne, reikia kasti biškį giliau, ne, kas dedasi žmogaus viduje. Ir aišku, mes tik galim šiek tiek priartėti. Žmogus gali meluoti. Jis tokį galimybę yra. Ne, jis sako, o aš įtikėjau tada ir tada. Ir mes kalbam, o jis tikintis, bet iš tikrųjų taip nėra. Arba, jau Biblija turim tą fenomeną. Veidmainystė, apgaulė, melas. Ir taip toliau, ta prasme, tiksliai nustatyti, galim tik gyvenam su žmogumi ir tada aišku, atsiranda, sakykime, galėčiau pasakyti, tikrai krikščionis yra žmogus, kuris gyvena pagal Kaino pamokslą, kuris myli priešus, savo brolį ir taip toliau.
Taip, tam tikrą prasme taip. Galim su etika patikrinti. Jeigu žmogus nuolat meluoja, apgaudinėja, svetimauja, taip toliau, sakytum, nu, gal netoks tikintis, nes negyvena pagal Jėzaus mokymą. Bet aišku, mes visi kart nuo kart savo priešus nemylim ir nusidedam ir tada mes tobulai negyvenam kaip Jėzus. Ne? Būtų galima sakyti, krikščionis yra tas, kuris gyvena kaip Jėzus. Taip. Tam tikrą prasme tada niekas nebūtų krikščionis, nes mes visi nusidėjėliai vis tai negyvenam kaip jis. Tai to būtų galima sakyti, krikščionis yra tas, kuris eina Kristaus pėdomis, bet nuolat atgailauja ir prašo Dievo padėk man. Aš prastas tikintysis. Ir turim dar vieną klausimą iš Facebook'o porą, iš tiesų, dar vienas gal čia. Kuo krikščionybė unikali ir kaip išsiskiria iš kitų religijų pasaulėžių? Tai šitą gal atidėsim, gal po užlaikom šiek tiek pauzį. Tai gal dar dadurčiau dar vienas parašęs žmogus. Krikščionybė yra daug skirtingų denominacijų. Kai kurios jų drąsiai teigia, kad tik jų konkreti konfesija atspindi tikrąją krikščionybę. Akivaizdu, kad nors sutinka ties centriniais teiginiais, tačiau ir nemažai skirtumų. Kokiais kriterijais remiantis galima atskirti, kur yra tikroji krikščionybė? Aš gal prieš šitą tada dar pačios klausimą, sakykime, ir į tą tapimo krikščionimi arba buvimo krikščionimi momentą. Sakykime, iš savo patirties galiu pasakyti, kartais, na, evangelinį krikščionybį mes turim tą tokio atsivertimo, pavedimo savęs Dievui momentą, bet dažna kartai jisai kartais susipaprastina iki maldos tam tikros. Ir čia jau labai netoli yra nuo islamo, kuris sako, jeigu tu taip pasakėjai, tai ir tapai. Vis tik krikščionybėje mes matom, kad vidinis atsivertimas yra toks labai giluminis ir negali tu jo pamatyti, bet aišku gali išgirsti žmogaus tikėjimo išpažinimą. Koks jis turėtų būti? Pilypas sutikęs eunuką paklausė, ar tu tiki, kad jis yra Dievo sūnus, jei tiki galima krikštytis. Labai nedaug buvo to tikėjimo. Ir aš manau, kad tam etape jis identifikavo save kaip tikinti. Kitoks būtų turbūt pasitikslinimas žmogaus, kuris jau seka Kristumi. Ir iš tikrųjų vėliau gali būti momentai, kuomet jisai, sakykime, nepripažįsta jo dievystės ar kiti dalykai, kur tu sakytum, na, tai nėra ta krikščionybė. Galbūt įtikėjimo momentu dar tai nėra tai, ko tau reiktų žinot, arba tu gal nebūtinai iš tavęs tikimasi, kad tu tai suprasi, bet jeigu mes klausim brandaus krikščionio, iš jo mes jau tikėtumėmės kitokio tikėjimo išpažinimo. Čia vat, vėl priklausytų, ko klausia to tikėjimo išpažinimo, kokiam jis yra na, momente. Bet aš atsimenu savo tokį išgyvenimą, kai aš įtikėjau 10-oji maždaug klasį mokykloje, gan jau seniai. Ir mūsų nuo tuo metu kažkaip gavosi, kad mano klasė, gretimoji klasė, kažkaip nu, apie 4-5, čia pasakyti, klasiokus, mes taip ir atsivertėm vienu metu ir todėl labai bendraudavom, mums viskas buvo nauja ir turėjom, nu, kaip pasakyti, dalindavomės vienas su kitais išgyvenimais. Ir viena iš paralelinės klasės, bet, nu, sesuo Kristuje, jinai buvo baptistė ir bet, ji turėjo tą, nu, kaip sakyti, baptistiškos kultūros, tas atgimti iš aukšto, tą tokį ir man paliko bukletą, tu turi atgimti iš naujo. O aš buvau bendruomenį, kuri nenaudojo tokios terminologijos ir man jinai buvo nežinoma, kas tai yra atgimti iš aukšto. Aš perskaičiau tą bukletą, aš supratau, kad aš tikrai turiu atgimti iš aukšto, jis mane įtikino, bet aš nesupratau, kaip aš tai turiu padaryti. Man buvo gėda jos paklausti, nes nu, kažkaip nenorėjau parodyti, kad aš nesupratau, bet skaičiau gal kokius, nežinau, 6-7 kartus taip tą bukletą. Nu kaip aš tai turiu padaryti? Vat kaip reikia tai atgimti iš aukšto? Ten sako, tu turi, neužtenka pigų, neužtenka to, neužtenka to, neužtenka. Aš manau, supratau, bet tai kaip aš turiu atgimti? Ir taip skaitau, nu neprašyta kaip. Esmė, kad aš buvau atgimęs, aš buvau iš tikrųjų atsigręžęs į Kristų, tiesiog aš nežinau, kad tai taip vadinasi,
Bet bukleto idėja yra paskui, nu, kažkaip aš įskaičiau, ten priimti Kristų, ar ne, toks įsireiškimas, ką tai bereikštų, priimti jį. Ir taip, tai tiesa, bet kaip pagalvoji, na, yra vienas dalykas, ko žmogus negali atlikti, tai gimti pats, jį kažkas pagimdo, nu, tai yra dalykai, kuriuos, nu, kuriuose mes dalyvavom, bet mes jų ne mes jūs darom. Ir jeigu Kristus panaudojo šitą, nu, šitą palygį, kaip čia analogija su gimimu, tai yra dalykas, kurio aš nepadarau. Jeigu ne vienas iš mūsų, nu, nepadarė nieko, kad gimtume, nu, mūsų tėvai kažką padarė, kad mes gimtume, galų gale ten ligoniniai galėjo padėti mums gimti, nu, bet tik ne mes. Kažkaip ta idėja, kad tu turi gimti, yra skamba keistai, kaip aš galiu gimti, aš mane Dievas pagimto. Paskui aš jau turiu aukti, galbūt kažkaip yra mano dalis, bet tas startinė dalis yra išimtinai Dievo. Dievas dovanoja tikėjimą, yra, nu, va, tas požiūris ir tiek katalikai, tiek evangelikai dėl starto labai sutarė. Dievas dovanoja tikėjimą. Vėliau pozicijos, kaip tu eini su to dovanotu tikėjimu, nu, yra skirtingai, bet ta va, startinis momentas, jis yra Dievo veikimas. Ir, nu, jis iš dalies paslaptingas, sunkiai paaiškinamas, va, kaip tas tikėjimas tau buvo dovanotas, atrodo, tu ieškoji Dievo, bet tas požiūris yra daugiau kaip tos avies, kurią surado ganytojas pasiklydus. Jei atrodo, kad jį kažko ieško, staiga yra, nu, suranda ganytoją, bet mes žinom, kad tai yra, nu, kaip sakyt, visiškai ne taip. Iš tikrųjų, ganytojas jos ieško ir jas suranda. Tai, va, tas tu turi atgimti, man atrodo, kartais, nu, parodo, kad tu turi dabar gimti. Va, pasimelsi tą maldą, ateik Kristų į mano gyvenimą ir aš taigi atgimsiu. Bet prarandama yra labai daug, kad Dievas atgimna. Nu, tu, aišku, turi atsiversti, bet jis duoda tau tą tikėjimą, dovanoja atsivertimui. Ir tas vat, vidinis išgyvenimas, jis negali būti tik tai suvestas į išeiti į priekį, viešai pasimelsti. Nes tokiu atveju gaunasi ir posinį islamas. Jeigu tu paprašai Kristų ateiti į tavo gyvenimą, viskas tu krikščionis esi, pagal kai kurių supratimą, nes tu pasimeldei tokią maldą. Na, nežinau, čia yra vidinis išgyvenimas. O paskui, aš sakyčiau, yra krikšto momentas. Tikėjimas nematomas ir matomas krikštas. Ir, sakykime, kai aš sakau krikštas, nenoriu pasakyti, kad būtinai saugusiu krikštas. Čia, sakykime, atskiros diskusijos vertas momentas, bet tikėjimas ir krikštas man kažkaip tie du yra tapimo momentai. Yra krikštas, kuris savaime, nu, turi būti kažkur tikėjimas. Jis gali būti gal avansu ten, ar kaip mes pažiūrėsim, bet jis negali būti toks, kuriam krikštas visai nesvarbus, arba kuris, sakykime, kažkoks, nu, kuris atsieja save nuo krikšto. Ir man iš tų dviejų yra du dalykai. Tikėjimas yra tavo ryšys su Dievu, krikštas vis tik yra buvimas bendruomenė. Tu negali pats savęs pasikrikšti, kažkokia yra bendruomenė, kurioje tu įsijungi. Ir va tos dvi dalys tapimo krikščionių. Vienas krikštas, ta bendruomenė, atsivertimas, nematomas, vidinis Dievas. Dievo reiškia veikimas širdyje, kurios mes net negalim perskrosti. Vat kažkaip išvelgčiau tuos du tapimo momentus. Ir kad net nesitaptų tai, nu, kaip ir ale musulmonas, kuris techniškai pasako formulę, viskas, arba ten pas jos ir su skrybomis, ir panašiai tris kartus pasako, tu mane žmona, nu, ir jau nebe žmona, nu, taip labai taip formaliai pasakėjai, tu tapai, tu jau musulmonas, nes pasakėjai, ir pavyzdžiui, dabar islam yra ta diskusija, turi, sakykime, atšakų ar sektų, kurios iškyla islamo teologam diskusija, jie kaip ir išpažįsta tą išpažinimą, bet visiškai nutolsta nuo Korano. Ir anksčiau gal jie neįsivaizdavo, kad tokių gali būti, pasirodo, gali būti. Ką daryti, ar jie musulmonai ar ne, jeigu, na, sakykime, netiki, kaip atrodytų Koranas sako, bet išpažįsta. Va. Tai va, tas, aš nesuvešiu tikrai iki maldos. Aišku, žmogus turi žinoti, kad jis tiki evangelijos pagrindus, bet taip pat nepamėšiu to, na, krikšto. Ir čia man svarbu ne pats teologinis dalykas, kas įvyksta krikšte, ar jis gali būti vaikystė ar ne. Ne tas aspektas akcentuoju, bet krikštas vis tiek jis yra apie bažnyčios, ne kaip yra ryšys su bažnyčia. Aš jau daug kalbu, bet baigsiu tuo, kad vat, Keprijonas, vienas bažnyčios tėvų, trečiam amžiui yra suformulavęs, nu, man atrodo labai taikliai, kad jei bažnyčia nėra tavo motina, Dievas negali būti tavo tėvų. Nu, toks, ką aš matau šiandien kaip pavojų, reiškia, galimybė būti krikščioniu prie televizoriaus ir kompiuterio. Tiesiog kažkur erdvėj aš skaitau šventą raštą,
skaitau komentarą, klausau giesmių ir jaučiuosi, kad esu krikščionis, nes tikiu, kad jis numirė ir prisikėlė. Ir toks, reiškia, na, aš sakyčiau gerai, tai be abejonės aš jokių būtų nenoriu pasakyti, kad tai yra blogai, bet blogai jai tik tiek, jai lieka, vadinti, bažnyčios dalis, ir reiškia, kuri gaunasi kaip opcijinė, reiškia, krikštas, nu, jis yra, nes Biblija apie jį kalba, bet taip jis ir, nes o kam jisai, kodėl, ir va tas bažnytinis elementas, jis taip sumenka, kad jau, nu, ypatingai jauni žmonės, kurie draugavo su technologijom, gaunasi, kad o kam to, jeigu aš pat pažįstu Kristų. Tai neužtenka, kad piemuo ganytojas randa, ne? Bet reikia, kad tą visą sektų paskui. Nu, kažkur atsiranda ir avies rolė kažkokia, taip. Bet paskui, nežinau, trasme, tas radimo momentas, tu nieko negali padaryti, bet po radimo yra dalykai, kurios reikėtų tikėtis. Tai klausimai buvo, reti. Aš, labą dieną. Labą. Turėtume laikyti kaip lygiaverčius visus komponentus, tiek Dievą Dievą, tiek Sūnų, tiek Šventąją Dvasią. Na, aišku, mes su ortodoksais truputėlį filosofijos klausimų skiriamės, ar ta šventoji dvasia iš Dievo per Kristų, ar lygiaverčiai, na, tačiau čia gal tokie kiti niuansai. Dabar, kas man iš tiesų kelia klausimą, tai vat, kaip be abejo mes tikrai turime remtis šventuoju raštu, nes tai pagrindinis šaltinis, kurį mes turime. Šventajame rašte taip pat daug aiškinimų, kaip reiktų interpretuoti Senąjį testamentą, kad fariziejiškai nereikėtų skaityti pagal raidę. Taip pat teko aprašyta daug ir stebuklų veikiančių iš šventosios dvasios. Na, taip pat žinome, kad ir evangelistai, pavyzdžiui, Lukas, jisai niekada nebuvo matęs, Jėzus tiesiogiai sutikęs, aišku, jisai bendravo su kitais jo aplinkos žmonėm, taip pat Paulius jo atsivertimas, taip pat jis nebuvo sutikęs Jėzus. Nors sako, man kaip paskutinė iš apaštalo apsireiškė, tačiau apsireiškė jam tokia šventosios dvasios veikimu, tokia šviesa, sunku pasakyti, kaip jis apsireiškė. Tai manau, kad vien tik tai pasakyti, kad Kristus yra tas ašinis asmuo, tai būtų ir tiesa, ir netiesa, nes be abejo jis turbūt yra lygiavertis kaip ir Dievas, būdamas sūnus ir kartu su šventąja dvasia. Nes manau, kad taip pat tų kitų evangelistų, tai Luko kaip evangelisto Paulius, ar ne, kurie patys nematė Kristaus daromus, tai šventosios dvasios veikimu ir parašė tuos visus laiškus ir evangelijos iš tiesų buvo įkvėpti dvasios perskleisti tą gerąją naujieną. Tai tiesiog toksai būtų pastebėjimas, kad galbūt reiktų pasakyti, kad krikščionybės pagrindas yra Jėzus, taip pat kaip ir Dievas ir šventoji dvasia. Aš nemanau, kad reiktų nuvertinti tuos kitus komponentus. Tai čia mano toksai pastebėjimas, taip pat vėl labai pritarčiau tam požiūriui, kad tikrai reikia gimti iš naujo ir taip pat ir kaip ir katalikai visiškai su tuo sutarė, kad reikia gimti iš naujo, na, jis sako sola fide, kad tik tai išgelbėtas esi tik tai savo tikėjimu, mes galbūt darbam dar dėmesio skiriam, bet čia kiti niuansai. Aš mau, kad jūs lygiai taip pat padaro daug darbų, gal net daugiau darbų mes, tai čia tik tai tokie požiūrių klausimai. Na ir iš tiesų šiandien labai trumpai pabaigdama, kaip tik pavyko šiandien skaityti tokią šventą raštą ištrauką, kurio taip ir Paulius rašo iš tiesų, kad, kad jeigu nebūčiau pažinęs nuodėmės, jeigu nebūtų įstatymo, tai kad bet nuodėmė per įstatymą gavusi progą pažadino manyje įvairiausius keismus ir kadaise be įstatymo aš buvau gyvas, bet atėjęs įstatymui atgijo nuodėmė ir aš numiriau. Na ir jisai tas numirimo aspektas, kad iš tiesų pirmą mes turime numirti, galbūt per tą neteisingą arba tiesiog tokį tik fariziejišką pažinimą to įstatymo, kad vėliau būtume atgimę iš naujo jau dvase. Kaip ir jisai rašo, čia kitai būtė, bet dabar numirė įstatymų, kuriuo buvome surišti, esame išlaisvinti iš jo, kad atgautume
man jūsų pozicija labai įdomi iš tiesų. Ką jūs pasakytumėte tai? Šiaip su... su visko sutinka. Tik tai tos eilutės aiškinimo, ta raidinė yra, Paulius čia neturi omeny šventąjį raštą. Tai požiūris į raštą, čia reikėtų nesumaišyti tos dalykus. Dėl trejybės, aš jau buvau pasiruošęs nu, ir apie tai kalbėti, nes teko jau, kad aš jau praeitą mėnesį su antitrinybininku per XFM diskutuoti labai skaudžiai. Jūs visiškai teisūs ir dėl to aš jau sąmoningai jau nekartą jau sakiau, Jėzus pats ir buvo ir žmogus, ir Dievas, arba yra. Ir būtų lygiai, būtų galima sakyti, taip, trejybė yra krikščionybės pagrindas galutinis, be abejo. Ir čia atskira labai plati tema, ja, be trejybės nebūtų išganimo. Tėvas, Dievas tėvas, siuntė savo sūnų, taip pat Dievas, į šį pasaulį, kad jis šitą žmogaus problemą išspręstų. Ir paskui, abu, sakykime, mes, katalikai protestantai, tėvas ir sūnus, siuntė dvasę, kad jis, ji, vokiškai, vyriška giminė, to aš visada sumešau, ji taikytų šitą išganimą, mes visiškai sutarėm dėl šito dalyko ir be dėl to, be dvasos, be tėvų, ja, nieko nebūtų. Tėvas siuntė sūnų, abu siuntė dvasę. Ir ja, galima džiaugtis taip, kad pagrindinės bažnyčios sutarė dėl mokymo apie trejybę, bet dėl to galim šybėtą kartu nuveikti ir dėl to gali būti tikintieji visose tokiose bažnyčiose. Jo, ir tai su trejybė būtų galima ir ribą nubrėžti. Judais, no, žydai, iki šiol musulmonai, Jehovos liudytojai, kas šiandien turim, jie tvirtai neigia trejybę, mormonai taip, no, jie turi keistą mokymą, bet faktiškai irgi neigia. Ir dėl to, sakyčiau, tos organizacijos nebuvo, arba religijos negalima būti krikščionu. Galima būti krikščionu Stačiatikų arba ortodoksų bažnyčioje, katalikų bažnyčioje, evangelikų bažnyčiose. Aišku, skiriasi kelias į tą išganimą. Romos katalikai, stačiatikai, štalies luteronai moko atgimimą per krikštą. Dauguma evangelikų tą atmeta. Čia jau labai rimtas toks skirtumas. Bet ja, tie skirtumai yra, jie rimti, gal šiandien mūsų dienos tema šiandien. Dėl to aš nesakyčiau, ką tais, jo, to skiriasi konfesijos, reikia tik kalbėti ir net ir aš užaugo luteronų bažnyčioje, dabar reformatas, bet ir luteronai čia Lietuvoje, aišku, Romos katalikai sakytų, nu, kodėl esi krikščionis, nu, klausti žmogus, kas esi krikščionis, nu, sakytų, nu, aš pakrikštytas. Koks čia klausimas? Na, jeigu nepakrikštas esi, tu esi, kas tu esi? Nieko. Evangelikai labiau atsakytų, aš tikintis. Aišku, katalikas sakytų, taip, aš irgi tikintis, bet akcentai yra dažnai šiek tiek kitokie. Ir aš tą, nu, nesakysiu, nu, su katalikais bendraujant ir tada tas katalikas sakytų, nu, tas ir tas žmogus, jis netgi nepakrikštytas, suprask, jis nekrikščionis. Na, aš sakyčiau, nu taip, na, nepakrikštytas, turbūt tikrai nekrikščionis. Evangelikai labiau sakytų, jis netiki. Na, čia akcentai skiriasi, katalikas irgi galų galę sakytų, ja, tikėjimas reikalingas, taip, ir protestantai visi sakytų, krikštas irgi reikalingas, bet akcentai, aišku, jau yra kitokie, bet ja, dėl to sakyčiau aš, kaip evangelikas, sakramentai, nu, reformatai, luteronai taip ir vadina, sakramentai jie svarbus,
kai kurie evangelikai nuvertina sakramentus, dėja, bet aš nesakyčiau, kad jie yra pagrindai. Ir mano krikštas ne pagrindas, aš taip nesakyčiau. Jie, no, jau einam į mūsų konfesijų mokymą, jie patvirtina. Jie patvirtina mano tikėjimą, jie yra patvirtinantis ženkliai. Pagrindas, ja, labiau, kaip ir Paulus pasakė, ne tie dalykai, kuriuos mes atliekam, ką Dievas daro. Ir čia, aišku, vėl esam kartu, ir homos katalikai, evangelikai, galų galę visi sutartume, ja, Dievo veiksmas yra tas pagrindas, Dievas mus išrenka, jo veiksmas yra mūsų tikėjimo pagrindas, galų galę ne mes atsigimstam, bet jis mus atgimdo kokiais būdais, kaip tas tiksliai vyksta, ar čia reikia įtikėti kokiais tai būdais krikšto vėtmo, čia aišku, čia yra... Teologinis klausimas. Jo, čia labai rimti teologiniai klausimai, dėl to yra tos skirtingos, ir tam klausime ten buvo minėta skirtingos konfesijos ir denominacijos, kadangi ko tiksliai reikia reikalauti iš žmonių, bažnyčios duoda skirtingos atsakymus. Baptistai, sekmininkai, laisvai krikščionis reikalauja saugusiojo krikštą. Neužtenka būti pakrikštytam kūdikystėje. Aš buvau pakrikštytas kaip liuteronas tada vaikystėje ir nepersikrikštijau. Tai jau rimtas skirtumas tarp mūsų bažnyčių, bet vis dėlto netoks rimtas skirtumas, kad aš sakyčiau blogas krikščionis, aš geras, arba atvirkščiai. Tai skirtumai yra, bet mes evangelikai bent sutarėm svarbiausiai ir čia, ja, mes evangelikai tą tvirtai sakom kartu, svarbiausiai yra, apie ką mes įkalbėjom, asmeninis tikėjimas. Valo, tada tu esi krikščionis, nesvarbu, esi pakrikštytas, nepakrikštytas, dėl to mes evangelikai į tos nemanom, kad visi pakrikštyti Romos katalikų bažnyčioje jau savaime aišku yra krikščionis. Aš sakyčiau, nu, turbūt didelė dauguma netiki, tai ne krikščionis. Nors į tų etiketę pakrikštytas žmogus priklauso šitai bažnyčiai, kaip ir mūsų reformato bažnyčioje yra daug pakrikštytų, labai daug, tik su nežinau kiek, ir daugumą bijau netiki. Ir nebus išgelbėti, nesvarbu, jie neįs į dangų su biletu reformatas, šakninis, mano čia ne biletas į dangų, mano protėviai iš Prancūzijos. Reformatai, pabėgų iš katalikiškos Prancūzijos, bet tai man nieko neduoda. Dievo akivaizdoje, Dievas tik klaus, ar tu tiki į mano sūnaus auką ir viskas. Ir aš žmogus katalikas, evangeliskas, stačiatikis, galiu galia, ačiū Dievui, netaip svarbu. Papildyčiau, reiškia, iš ties. Trejybė, na, kaip mes sakom, kad krikščionybės pamatas Kristus, tai nenori kažkaip prieš pastatyti, kad nu, trejybė jisai kažkaip būtų nelygus, tai čia kaip į tą žiūrėsi, bet kalbant apie tas, nu, sakykime, denominacijas, reiktų ir liūdna yra, kad jos yra, bet bent jau krikščionybės pamatuose vienybė yra pakankamai didelė. Ir startinis momentas, nu, jame ir to nesutarimo nelabai ir yra. Sakykim, krikštas, tie katalikų bažnyčia, na, įskaito krikštą evangelikų bažnyčia ir atvirkščiai, tai yra, na, su ortodoksis yra šiek tiek specifika, nes tai daugiau kultūrinis, ne teologinis, gal sakyčiau, niuansas, bet kas liečia vat, vakarų bažnyčias, kadangi krikštas yra trejybės vardu, jis, na, sakykim, jo priimtinumas yra visom konfesijom. Bet aš norėjau va, tą krikštą
jį pasakyti, nors teologiškai iš tikrųjų katalikų bažnyčioje krikštai vyksta atgimimas, kuris nėra visiškai atsivertimas. Čia matot, dažnai baptistiškoje teologijoje atgimimas būtų atsivertimas. Ir tada, kai atsivertimas, žmogus gali nustebti, kaip krikšte žmogus nėra, kad išgyventų atsivertimą, jis turi būti prieš tai atsivertęs, nu, tai nesutampa. Bet jeigu atgimimu mes apibrėžėm ne kaip atsivertimą, šiek tiek nuo kitom kategorijom, na, tai tada na, sveikiau tam arba suprantamiau poziciją, kad krikšto metu vyksta tam tikras pokytis vidinis, visiškai nepajaučiamas, bet Dievui matomas. Tačiau aš vat, teologiškai yra rimti klausimai, tačiau aš vat, kaip mėgėjas teologas arba taip kaip bažnyčios narys pasaulėtis iš pusės žiūriu, kaip beivyktų, kurio metu atgimimas, ar prieš krikštą, ar per krikštą, ar prieš krikštą įtikint, visos bažnyčios sako, kad reikalingi tie du. Tu turi atsiversti, atsigręžti viešpatį, turi pasikrikštyti. Ir, nu, iš principo, tie momentai turėtų eiti artimai. Vienai per kitaip, jeigu krikštas buvo vaikystėje, tai subrendus iš tavęs, na, laukia bažnyčia to atsigrėžimo. Jeigu tu esi toj tradicijoje, kuri yra, sakykime, evangeliška, tu atsiverti, iš tavęs visi laukia krikšto. Na, suma sumarum, kai tu esi jau krikščionis, pas tave turi būti du. Kaip jie beivyktų anksčiau ir vėliau, bet vis tiek reikalingi tie du. Bet kuris vienas yra negana. Tai aš sakyčiau, kad taip mes gyvenam tokioje, sakykime, katalikiškos tradicijos šaly, kur daug žmonių yra pakrikštyti vaikystėje ir neatsigręžia, ir tai yra iššūkis. Bet yra ir kita pusė, kad yra jaunimas, kuris jau pažįsta Kristų, žino apie jį, bet visiškai nejaučia poreikio susieti tokio tikėjimo su jaunties su bažnyčia. Ir tada tas krikštas yra nežinia, kam jau reikia. Yra tie, nu, du iššūkiai, vieniems trūksta atsivertimo, na, vadinkim, gal žmonėms jie, o kitiems trūksta nuo to susijimo su bendruomenė. Tu negali savo krikščionybę susikurti individualios tokios. Tai bent jau krikšte ir atsivertime pozicijos yra labai labai vienodos. Tas atsivertimas, tai yra aišku, kad turite ir panašiai, viskas čia aišku, bet krikštas, ar tai yra tas būtent panėrimas po vandeniu, ar vandens užkilimas, bet krikštas? Čia nauja diskusija būtų, jau gaunasi, suprantat, krikštas jis atvertų mums klausimą po klausimą, nes krikšto forma, krikšto rašys vaikystė ar suaugė, jie iš esmės, na, sakykime, aš manau, mes atidarytume tokią Pandoros skrynę, labai labai daug klausimų ir kažkaip juos reikėtų, nes jie vienas po kito bus. Jeigu mes atidarysim tai, jis reikalaus sekančio patikslinimo pagrindo. Tiesiog, o koks klausimas buvo? Ja. Tai, tame atsispindėjo, kad mes yra lygiai abu. Romos katalikas taip neatsakytų. Kaip čia galima, krikštas toks svarbus dalykas, čia reikia išsiaiškinti, čia tam tikrą prasme pagrindas. Mes sakome, nu, čia Pandoros skrynia, čia. Nu, aš sutinku, ne, čia, kadangi nesi evangelikai nesutarė, ne, tai baptistai, sekmininkai, taip toliau, teologai, reformatai ir skirtumų daug. Ir aišku, čia ir puikus argumentas Romos katalikams, nu va, čia protestantai nesutarė, kas čia per bandakas. Bet čia, ja, čia kita diskusija. Manau, kad mes visi sutarėm labai teisingai, kad reikia būti ne tik pakrikštytų, bet ir atsivertusių, nes tada būsi tik vargšas pakrikštytas pamonis. Tokia krikščionybė neveikia. Tai manau, kad mes visi sutarėm pačiam pamatę ir manau, kad... Nu, tie du elementai. Kas ten iš klausimų? Paleidžiu ir dar internetinį klausimą. Ar būtina denominacija nori būti gelbėtam ir dar antro turiu klausimą. Tai aš jau kaip į pirmą, kad ne tik denominacija, iš tikrųjų, nu sakykime, kelias į Kristų yra procesas, taip? Mes labai norim to vat, momento, vat, vieno momento, išgelbėtas, neišgelbėtas, ar tokio kritinio momento, bet aš daugiau matau tai į procesą, netgi mes, sakykime, artėjom per Kristus, mes apie jį išgirstam, iš pradžių po truputį apie Dievą pažįstam, nu, gal suvokiam, kad jis yra kūrėjas. Paskui yra Evangelijos žinia, mes kažkaip suprantam, yra mūsų atsivertimas, jungimas į bendruomenę. Na, tai nevyksta viskas vienu metu. Tai aš iš tikrųjų, kai mes kalbam apie atsivertimą, žmogus yra teisingam keliai. Ir aišku, kai jis atsiverčia, dar nėra tos bendruomenės šalia, jis galėjo būti atsiversti unikaliom aplinkybėm. Beskaitydamas šventą raštą, beklausydamas pamokslo,
Labai trumpai. Gali būti bendruomenė, bet tradicijos. Nu, aš, va, mano mintis yra ta, taip, su atsivertimu viskas gerai, bet jeigu žmogus atsiverčia taip, kad jis sako, kad jo tikėjimui nereikia bendruomenės, jis atitrūksta nuo krikščioniško tikėjimo, jis tada kažkoks jo tikėjimas ne tas. Jis vis tik turi suvokti, kad krikščioniškas tikėjimas, nu, yra susijęs su, pasme, Kristus apaštai, ta yra bendruomenė, jinai Kristus nepaliko tiesiog mums švento rašto ir mes, nu, kiekvienas jį susirandam. Nu, yra vis tik bendruomenė ir jis turi būti jungimas. Ir tai nevardinčiau to denominaciją, tai yra daugiau bendruomenės skirstimas, ar ne, ir čia mes pradėtume dėlioti, kokios jis yra rūšis, bet pats principas, kad žmogus neturėtų mąstyti, kad aš galiu tikėti nesijungdamas. Taip, jis gali atsiversti kažkuriame etape, bet jis turėtų judėti link jungimas, nes krikštas jau yra bendruomenė. Ja, bet čia kalba evangelikas, ne? Jau Romos katalikas taip nekalbėtų. Ir čia mūsų evangelikų silpnoji vieta, kad mes kalbam apie denominacijas, bet čia gan naujas sąvoka iš Amerikos atėjusi ten. Šiaip reikėtų evangelikams žymiai daugiau kalbėti apie bažnyčią. Nuo ryto iki vakaro būtų tam tikra prasme. Nu, aš sąmoningai gal nesakiau, bažnyčia nėra krikščionybės pamatas, pagrindai, bet ir čia iš dalies atsakymas į Godos tą klausimą, kaip tą galima patikrinti. Jeigu žmogus sakytų, nu, jo, aš esu tikintis, bet bažnyčia man nereikalinga, sakyčiau, tu nesi krikščionis, gan vienareikšmiškai. Asmeninis, grinai, arba, nu, asmeninis tikėjimas yra vienas dalykas, ką ir visos bažnyčios akcentuoja, bet grinai individualistinis, privatus tikėjimas be jokios bendruomenės ir bažnyčios yra fikcija, nieko daugiau. Ir jeigu žmogus mano, kad jis taip savo krikščionybę gali gyventi, čia saviapgaulė galų gale. Ir net ir tas įtikėjimas, aš manyčiau, Naujam Testamente jau matom, kad tie dalykai vyksta, jau tokie dalykai, visi, apie ką mes šnekėjom, vyksta bažnyčios bendruomenės kontekste. Nėra, kad žmogus, ir čia mūsų, kada čia tas fenomenas atsirado 19 amžiuje, kad žmonės pas visokius evangelistus, ne, ten tas prasidėjo Amerikoje, nu, įtiki kažkur, pas kažką, ne bažnyčios kontekste yra visai naujas fenomenas, anksčiau to nebūdavo. Ir tas pavojus, kad atsiranda toks fenomenas, žmogus įtiki kažkur, atranda tikėjimą Kristų ir viskas. Ir tas yra, naja, iki 19 amžiaus tas fenomenas nekam nebuvo suprantamas, nežinomas ir visiškai neįsivaizduojamas. Čia, aišku, mūsų individualizmas prie to prisidėjo, kad ne, ja, reikia, Dievas Senajame Naujam Testamente prisišaukė visą tautą, ne, kitaip mes negalim gyventi, ne, ir nuo pat pradžių matom apaštalų darbuose, kad yra tikinčiųjų bendruomenė. Kodėl taip reikalinga, labai paprastas dalykas, ir, nu, aš labiau kaip evangelikas šiai kalbu, kadangi mes, kaip nekeista, vis dar esame nusidėjėliai. Yra didžiausia saviapgaulė, kad žmogus mano, nu, aš toks stipriai tikintis žmogus, man tos bendruomenės ten tik visokie keisti tipai, man trūktų nuolat. Aš viską skaitau Bibliją ir viską suprantu ir augų tikėjimą. Čia yra nesąmonė. Žmogus net ir normaliai skaitant Bibliją dažnai klysta, nes jis yra kvailas. Net ir teologai ir su išsilavinimu. Mes nuolat klystam, dėl to būtina, reikalinga brolių ir seserų korekcija, raginimas, drausmė ir taip toliau. Kitaip mes negalim gyventi. Jeigu būtum nepuolė žmonės, jeigu būtum visiškai, jeigu mums Dievas be įtikėjimą arba per atgimimą, per krikštą įdėtų visiškai naują kietą diską ir mes taptum
be nuodėmės, nu, tada viskas, tada bendruomenė reikalinga. Bet taip nėra. Naujas testamentas tvirtina, kuo puikiausiai mes esam dėl Kristaus auka, Dievo akise šventi, bet vis dėlto iki savo gyvenimo pabaigos grumsimės su savo nuodėmingumu, su savo sena prigimtimi, su savo įdom ir padarom gal šiek tiek pažangą. Jeigu mes manom, kad aš jau faktiškai Dievo akise tikrai tobulas, tada aš tikrai nerasu kelią į bendruomenį, nes ten viso darbo yra tik visokie krikščionys nevykėliai su savo įdomu problemom ir taip toliau, ir tada aš liksiu vieną savo celiją arba savo... Naja, nu, žodžiu, tas bažnyčios bendruomenė viskas reikalinga dėl mūsų nuodėmingumo ir kad mes tik augam kartu su kitais, aišku, augam ir šeimoje, krikščioniškoje šeimoje, nu, tas augimas vyksta daug kur ir, aišku, ir tokios organizacijos kaip ir KSB, apie šitą renginį ir taip toliau, bet ja, reikalingas kažkoks drausminantis sambūris ir tai yra vietinė bendruomenė, dėl to krikščioniškas gyvenimas nėra įmanomas. Ir aš turiu, nu, čia tikrai evangelikams Lietuvoje reikia pasakyti, taip, Romos katalikai turi vieną kozirį, čia yra bažnyčia. Ir mūsų kalbos apie bendruomenę, bendruomenės reikalingumas, bažnyčia yra kartais tokios, na ja, skysčios ten, kažkaip ten be ugnies. Aš sakyčiau, tikėjimas yra pagrindas, tam tikrą prasme, bet tikėjimas be priklausomybės vietiniai bendruomeniai bažnyčiai yra fikcija. Turim klausimą iš interneto, tai kaip atsakytumėte trumpai žmogui, kuris klausia, kokie yra Kristaus prisikėlimo įrodymai? Trumpai. Aš, vat, sakykim, pasakysiu tokį, na, Kristaus prisikėlimo įrodymai yra, na, tikrai, vat, labai populiari apologetikoje tema. Ir pastaruoju metu aš atrandu kitą niuansą, kad dažnai žmonės, vat, šokiruoja jo prisikėlimas, ar tikrai tai galėjo būti, ypač iš ateistinių pažiūrų žiūrint, ar ne, momentas, bet mane kaip krikščionį šokiruoja jo mirtis. Jis pasirinko mirti, paukodamas save, koks, būdamas Dievas, kaip tai yra neįprasta, sunkiai suprantama, sunkiai paaiškinama. Ir, sakykim, aš suprantu, kodėl judaizmas, islamas, tai yra tam tikros tos irgi monoteistinės religijos, negali priimti net šito šoko. Dievas mirti, žmogus tampa dievu, Dievas tampa žmogumi ir jis dar pasirinka gėdingą mirti vardan mūsų žmonių, neįmanoma. Bet jo mirtis daug daugiau šokiruoja savo tiesą. Prisikėlimas įrodo jo antgamtiškumą, bet jis manęs nestebina, jis yra Dievas, jis nesuteikia man nusistebėjimo, nes jis visagalis, o jo mirtis mane stebina, nes Dievas sutiko mirti. Aš šokiruojamasis. Kažkaip pat ta dalis labiausiai sudrebina mane. Ne, jo prisikėlimas yra būtina sąlyga, mūsų atpirkimo laidas, užtikrinimas. Bet šokiravimo prasme mane jo šokiruoja mirtis. Kadangi jis ją pasirinko. Pats laisvai tokią auką, tokiu būdu parodė save ir joje mes pamatom kalno pamokslą, jis mirė, jis parodė meilę priešant. Pasme, tu matai visą, ko jis mokė, kad taip gyveno. Prisikėlime, tu pamatai jo stebuklingą jėgą. Ir man nesunku tikėti jo prisikėlimu, nes jis yra Dievas. Nu, taip, yra daug įrodymų to prisikėlimo, aš neatsakiau dabar į klausimą. Bet konkrečiai aš pasakiau, kad mane sujaudina jo charakteris, kurį aš matau per jam mirtį. Bet, kaip sakai, klausimas lieka. Yra šiaip, yra išvesta lietuvių kalba klasika Josh McDowell, Evidence That Demands
verdict, ne? Agapė iš Vietė, bet yra failas, ką rasit internete, arba mes galim atsiųsti storą knygą su visokiais įrodymais. Aišku, pats Naujas Testamentas pateikė tą įrodymą, kapas buvo tuščias. Tai yra tas klausimas. Ir galima tą įtraukti į tos pagrindus, nes pats Paulus pirmam laiškui korintiečiams 15 skyriuje taip ir argumentuoja. Ir jeigu jis nebūtų prisikėlęs, viskas čia mes čia nesėdėtum ir reikėtų balavoti ir mūsų tikėjimas būtų tuščias. Ja, šiaip ne mūsų tema, tam galima atskirą paskaitą skirti, kodėl mes tikim, kad jis tikrai pasikėlė. Ja, daug tų, vėlgi, čia įrodymai yra istoriniai. Istoriniai įrodymai nebus gamta moksliniai įrodymai, kaip aš galiu įrodyti tokius faktus. Istorijos mokslai turim gyventi su tikimybėme, su tikimybėmis. Ir geri istorikai, krikščionys sutarė, kad vis dėlto prisikėlimas yra kur kas geriausias išaiškinimas. Ateistai su tuo nesutiks, sakys, vis dėlto tokie dalykai nebūna ir dėl to negalėjo būti. Ir tada krikščionys sako, vis dėlto Dievas gali būti neįmanoma. Ir galų galia čia yra net ir ta istorinė, tas klausimas yra tikėjimo, netikėjimo klausimas. Tu su jokiais įrodymais arba neįtikinsi ateistą, kad jis tikrai pasirodė. Vienintelis įrodymas būtų pats Jėzus pasirodytų. No, bet tada ateistas sakytų, tai kažkokia halucinacija ir čia... bet tada, aišku, tais pirmam amžiui jis pasirodė mokinams, tai buvo tam tikras įrodymas. Ir to, aišku, kitas raundas yra, evangelistai, jie mus klaidina, iš tikrųjų ne taip užrašė, jie meluoja, galų galia, Jėzus nepasikėlė, jis emigravo į Indiją, jie vedė ir taip toliau. Nuo tos knygos ir buvo čia išleistos Lietuvoje. Aišku, aš vieną kitą skaičiau, tos pozicijos neįtikina tikrai. Negaliu sakyti, kad... Aišku, jie būtų atrastas kažkoks sarkofagas Palestinoje su užrašu šitam sarkofagai Jėzus iš Nazareto. Būtų mums tam tikras iššūkis, bet kol kas ir iš tos pusės nieko nebuvo rasta. Bet bendrai, bet tam reikia kitą paskaitą skirti. Aš tik dar papildyčiau, jeigu klausinčiajam ir kitiems, puikus filmas yra, jis yra meninis filmas, bet kaip tik šią temą. Christ Case, beros vadinasi, kurios siužetas yra žurnalistas, bando įsiaiškinti, ar tikėjimas prisikėlimu yra protingas ar kvailas. Ir iš esmės tik ne vieną kartą teologai ir krikščionės kitų specialistų istorikai yra įrodę pakankamai aiškiai, kad prisikėlimas turi ne mažiau įrodymų negu bet kuris kitas antikos įvykis. Ta prasme, krikščionės, sakydami Kristų prisikėlus, netrodo kvailai, nes tokiu atveju, jeigu laikyti tą įvykį netikrą, tu iš vis negali tikėti jokia istorija, nes prisikėlimų įrodymų, mokslinė prasme iš istorinės pusės, yra ne mažiau negu bet kurio kito, mums visi žinomo istorinio įvykio. Kitas dalykas, kaip tai gali būti, jis prieštarauja kažkuria prasme fizikos dėstymą, tai tiesa, bet kaip įvykis, mano galva, jis yra pakankamai pagrįstas, bent istorinių įvykių įvykių. Gal čia tik pradėsiu, vėl įrodymas būtų labiau ir netiesoginis. Jeigu mes kokios alternatyvos, jeigu jis neprisikėlė, tada visas Naujas Testamentas yra viena didelė apgaulė, falsifikatas, fake news, arba kaip mes tam pavadintum, ir vienas
šokavojantis bandymas klėdinti žmonės. Ir tada apaštalai mokiniai Naujojo Testamento raštų autoriai būtų super rimtai tokie apgaulės meistrai. Tai mane visiškai netikina, nes tam pati prisikėlimo žinia toj kultūroje buvo visiškai nepriimtina. Jeigu žmogus tada būtų buvęs, būtų norėjęs apgaudinėti žmonės, tada jis būtų kažką kitą sugalvojęs. Nes greikiai, nu, pačiam Naujam Testamente skaitėm, kai apaštalas Paulius ar Pavelas Graikijoje pradėjo apie kūnišką prisikėlimą kalbėti, tai greikiai galvoja, jam dabar stovas nuvažiuoja, jis visai crazy, ne? Čia, kas čia per nesąmonė. Nes greikams kūniškas prisikėlimas buvo visiškas absurdas. Nu, jeigu susidievinti kažkaip, kilti į dievybės lygį kažkaip, tai nu kažkas, arba, nu, mes žinom, Platonas galvojo, kad nu, siela yra kūne įkalinta ir reikia išsilaisvinti iš to kūno ir kūniškas prisikėlimas yra totalus nonsensas, nesąmonė. Ir su tokiu dalyku apgauti žmonės yra, ne, angliškai, it doesn't make sense. Dėl to aš netikiu, kad apaštalai ir rašto, Naujo Testamento rašto aiškintojai mus norėjo apgauti. Ir čia man yra stiprus netiesoginis argumentas, kad tą, ką Paulus patyrė prie Damaskaus kiti, yra tikra ir ne kažkokie to laiko fake news. Aš tik pritardamas pasakysiu vienas iš argumentų. Tertulianas, jis turi tokią klasikinę savo frazę, kad aš tikiu, nes tai absurdas. Ta prasme, bažnyčios tėvai sako, jei būtų norėję apgauti, būtų sugalvoję labiau priimtiną versiją, o kadangi jie sugalvoja absurdišką versiją, reikia manyti, kad yra tiesa, nes kitaip nebūtų prasmės jos galvoti. Tai dėl to ta frazė, aš tikiu, nes tai absurdas, jinai yra dar vienas argumentas, kad ji negalėjo būti sugalvota, nes absurdo nieks negalvojo, tai jinai galėjo būti tik tikra. Klausimai. Dar vieną klausimą. Žmogui žinot, kad jis iš naujo atgimęs, tu prasme, kaip, čia pasakės, kaip įsitikinti, kuo tai reiškiasi jame, žmoguje, žmoguje, tai reiškia. Ne, vėlgi, čia konfesijos atsakymės skiriasi, Romos katalikas sakytų, nu aš esu pakrikštytas, kur tu nori, dėl to aš esu atgimęs liuteronai, stačiatikai panašiai atsakytų. Šiaip, bet dėl to aš sakyčiau, mes iki galo mes nežinom, nes žmogaus saviapgaulės potencialas yra labai aukštas. Žmonės galvoja, kad jie yra, nežinau, tiki, yra kažkokio, nu, nereikia daug paaiškinti, mes save apgaunam nuolat ir perteigiamai apie save galvojam. Vienintelis, bet aišku, Biblija duoda mums tos kriterijus. Jeigu aš turiu nuo širdų norą gyventi kaip Jėzų, kaip Jėzus, nu tada, o, gali sutikintis. Jeigu aš turiu troškimą augti tikėjimą, skaityti jo žodį, nu tas troškimas tikriausiai ja, rodo kažką. Jeigu aš noriu būti su kitais krikščionimis bendrauti, no, ir jeigu aš meldžiuosi, no, toks, viskas, kad tu sudėjus tikimybė didelė, kad kažkas tikrai mumis įvyko. Atskirai tie dalykai gal dar nieko nereiškia. Yra daug žmonių meldžiasi. Daug, nu, čia tas, ta kaip dvasinė praktika tikrai universali. Mūsų nūnas meldžiasi daug kas, Jehovos liudytojas ir taip toliau, bet tai vienas dalykas ten įrodo, kad čia jo įrodymas, atgimęs žmogus.
Žmogus stengiasi gyventi kaip Jėzus. Daug kas taip sako, arba teiktų gal buvo fainas idealas tas Jėzus, aš noriu gyventi kaip Jėzus, bet gal tikėjimo neturi. Daug žmonių eina į bažnyčią, bet visai neatgimė. Dėl to Naujame Testamente turim visą paketą. Na, žmogus, kuris laikosi to mokymo, meldžiasi, yra bendruomenės narys, taip toliau, ir tada paklūsta bendruomenės vadovų paliepimams, tam tikra prasme irgi yra svarbus aspektas. Jeigu žmogus mano, aš pats savo esu šefas ir pastoriai, kunigai, man viskas dzin, ir ką jie man liepia daryti arba ragina, aš ignoruoju, nu, tas žmogus yra kažkoks, nu nežinau, galingi netgimės, ne, čia, bet vėlgi, čia galų gale tik Dievas mus pažįsta tobulai, galų gale tik Dievas žino, net aš esu atgimęs ir tikintis, nes aš nesu visažinis, nes aš save tik dalinai pažįstu. Mano žmona mane gerai pažįsta, geriau negu aš ir veikiai. Bet jų žinojimas yra dalinis, mano savęs žinojimas yra dalinis. Ir tada... Ar žmogus gali numanyti, kad jis gimęs iš naujo? Nu taip, tą aš sakau, aišku, kitaip aš manau, kad aš esu tikintis, taip, kitaip čia nesidėčiau. Aš tik, bet reikia suprasti, aš nesu Dievas. Čia dėja krikščionis dažnai galvoja, kad jie dievai kažkokio. Bet tik Dievas save pažįsta tobulai. Aš savęs nepažįstu tobulai. Aš jokių būdų, aš nesu visą žinantis ir tam etapė aš neturiu tobulą informaciją apie save, apie savo dvasinį būklį. Aišku, aš žinau, jeigu aš kažką blogai darau, nu ten atsiprašom Dievui. Pažinime, ačiū Dievui, šiek tiek su broliu, seserų pagalba, su toktinu pagalba, mes darom pažangą ir mes tampam, ką tais biškai, nu, užtikrintumas auga. Mūsų užtikrintumas yra toks dydis, kad mes čia sėdim dabar ir jums kažką čia aiškinam, kitaip mes čia nesėdėtų. Bet vis tai toje tas užtikrintumas yra ribotas. Aš kartais vyjį studentams sakiau, nu, aš esu krikščionis ir tvirtas, aš toks ir liksiu. Bet yra, ir buvo tokie atvejai, kai evangelistai atpolė nuo tikėjimo, tokie superlavoje dvasinė. Ir dėl to aš sakiau, nu, kol manęs visokie ateistiniai tikins, aš esu krikščionis. Na, čia, ir aš esu evangelikas, reformatas, kol broliai Romos katalikų bažnyčios narai mane netikins, kad jų mokymas yra tiesa. Ką aš žinau, gal įtikins, turbūt ne, bet ateitis yra atvejas, aš nežinau. Tai tu aš galiu tik melstis, kad Dievas mane išlaikytų tikėjime ir vestų toliau tikėjime, ir būtų man gailestingas, aš manau, jis ves tikinčiosius tikėjime. Bet, nu, pati Biblija iš mūsų reikalauja nuolankumo. Aš netrimituoju, aš esu atgimęs, ir tu ne, ir tu ne, ir tu ne, ir dėl to aš esu... Ko Biblija reikalauja, kad tikėjimą išpažintume, dėl to Paulus nieko neargumentuoja šitaip. Aš esu atgimęs, ir jūs blogi eretikai, jūs nesat atgimęs. Jis išpažįsta savo tikėjimą, ką jis tiki, ir tą galim įvertinti, ir tą reikalaujama iš mūsų. Ir viskas. Ir tas tikėjimas turi būti nuo širdus. Per daug ir stebėtinai mažai ir Naujo Testamento rašto autoriai ir apaštalai įsigilina į klausimą, ja, kur tas tikras, tikrų tikrausias krikščionis ir tas pats geriausias ir tobuliausias ir taip toliau. Tada Petras ir Paulus abu sakytų, mes jau blogi kandidatai. Paulus yra buvo
krikščionų persikvotojas, iš vis atkrenta, draugas, pavyzdys, ir Petras irgi nekiek geresnis. Ir viskas, ir dėl to, jeigu jie taip Paulius ir taip rašė, jie nesigyrė savo išgyvenimais, savo atgimimu, net ir savo Paulius nieko ne evangelizuoja šitį, o tada prie Damaskos, o, tai buvo istorija, pats tėvas, man, žiūrėkit. Nieko panašaus, jis skelbė evangeliją ir viskas. Ir tie išgyvenimai tikrai net centrai. Čia labiau gal klausimas buvo, kaip pačiam, nes jūs žinote, kad tu esi. Aš dar nu papildyčiau. Klausimas, ar tikrai aš tikiu, ar ne, jis, manau, nu, yra geras klausimas, bet dažna kartais mūsų labai sukoncentruoja mūsų tikėjimo pradžią. Vis tik, kai žiūri Evangeliją, ar ne, ten yra labai daug palyginimų, kur buvo gera pradžia, bet gaila prasta pabaiga. 10 mergaičių, 5 kvailos ir išmintingos. Atsimenat, jos visos pradeda labai gerai, bet 5 baigia blogai. Ištikimas yra tinginys tarnas. Visi gauna gerą pradžią, visi gauna nu, gerą pradžią investicijai, vienas nieko su to nepadaro, kiti padaro. Paskui, kai jis kviečia visus į vestuves, visi gauna pakvietimą, bet vienas vestuves ateina be vestuvinio drabužio. Ir čia gali eiti ir eiti ir eiti. Gera pradžia, bet gaila daliai, kurie padarė gerą pradžią, baigėsi blogą pabaigą. Ir aišku, Kristus, ką jis mus moko, jis akivaizdu, kad jis žadina mus keisti mūsų ėjimą. Jis nekelia bejonės, kad tavo gal pradžia ne visai gera, galbūt tu neteisingai pradėjai. Dar kartą pergalvok, ar tu iš tikrųjų atsidėti, jis kažkaip ne tiek duoda akcento, ar tavo ta pradžia yra gera, kiek jis duoda klausimą, nu kaip tu eini su ta pradžia. Ir va, kai žmogus sako, ar aš tikrai atsiviečiu, jis pradeda bijoti, esu, ar ne, kažkaip tai, aš sakyčiau, nu, nukreiptą dėmesį nuo tos pradžios, tu jau eini, tu tiki. Geriau žiūrė, kaip eini, nu, nes gali gauti tavo pradžia, netgi gali būti labai gera. Nu, tai nebūtinai jau visiškai garantuos tą eikimą. Ir aišku, čia, sakykim, viduramžiais buvo labai klausimas šiek tiek kitoks. Jisai dabar, matot, dažnai mes galvojam, kad jei mano pradžia gerai, jis man garantuoja gerą pabaigą. Tai negarantuoja tau būtinai geros pabaigos, jau taip savaime, visom sąlygom. Ir viduramžiais jie mąstė, nu tai, kas garantuoja gerą pabaigą, tavo išrinkimą. Ir jie sako, iš kur man žinot, ar Dievas mane įsirinko išgelbėjimą, ar ne? Nu toks tikrai klausimas, kuris mus visus, nes jie įsirinko, jisai negalėjo prasirinkti, ar ne? Aš tikrai sėkmingai baigsiu. Ir juos kaltindavo tas klausimas, kaip man žinot. Ir jie žinot, darydavo tokį praktinį dalyką, įsivaizduok, kad Dievas tavęs nesirinko, elgis taip, ir tada tu gyvensi taip, kad paaiškės, kad jis tave įsirinko. Nu, aš sakyčiau, jei žmogus jį baimina abejonės, kad jisai tolsta nuo tikėjimo, gal jis nėra pilnai atsivertęs, labai gerai, ir baiminkis, eik į atgailą, keiskis, nes paaiškės iš tikrųjų, kad tik išrinktas žmogus galėjo taip pat galvoti. Va čia toks kaip ir paradoksas, bet kuo tu daugiau kritiškai mastai apie save, tuo sveikiau baigėsi viskas. Ir kuo tu labiau pasitenkini, kad aš tikrai esu atsivertęs, nes taip ir taip įvyko, aš esu ramus, man belieka tik lauk, tu esi labai pavojingoj būsenoj, nes tu gali būti iš tų, kurie gerai pradėjo, blogai baigė. Kažkaip aš akcentuočiau, net, nu kaip sakyt, kaip tu gyveni, geriau klausti, ar aš tikrai atsiverčiau, bet kaip tu gyveni. Tai galvas taip, kad galima gimti iš aukšto, bet galima mirti aukšto. Čia, ta prasme, atsakytų skirtingai, ar ten tikras tas atminimas, ar nebuvo, ar ne, o teologiškai galima gyviau paaiškinti, bet iš praktinės pusės, bet kuri teologinė mokykla atsakytų, žmogus negyvenantis, pagal pašaukimą, ar ne, nesiekiantis to, nekalbu apie tobulumą, kažkas su jo netaip, ar jis praranda tą išgelbimą, ar jis jo niekad neturėjo, nu kaip čia apibrėžti, bet faktas yra negerai. Ten buvo klausimas. Aš tam iš trumpai gal norėčiau tiesiog, kad mane užkabino, kadangi yra kaip ir protestantus atstovas kalbė, tai kad salvation by faith alone, gal tu kėlė ir mažiau reaguoti, kad būtent į tą atsinumą, kaip sako, kad yra taip, kad galvotum, kad tu išgelbėtas esi, jūs sakant, daugiau savo darbais, ir kad tą parabolę su talentais, kurią patikėt, kaip pavyzdžiui, kitas geriausias pavyzdys, kur patinka man, kad tai vynmedis, kurio šakelis buvo sudžiūvusios, jos buvo nugenėtas, išmestas į ugnį. Tai tiesiog, kad man įdomu, kad jūsų protestantiškas požiūris ir gal tiesiog truputėlį
kaip alaunai jūs įsivaizduojat ir kaip kur tada va, ta vieta atsirata darbam būtent, nes mums Dievas siunčia tą išgelbėjimą, tą patirimą jam dirbti ir turbūt šventosios vasios pagalba, kuri mums yra suteikiama, mes turime duoti tų vaistų. Ta prasme, skleisti tą krikščionybę, nebūtinėm evangelijuom, bet tiesiog savo gerų pavyzdžių ir tiesiog meilės darbai. Ja, ten... Ačiū Dievui, vienintelis kelias į išganimą yra tikėjimas, yra tas didžiausias, ta didžiausia krikščionybės provokacija, kad mes niekaip neprisidedam prie savo išganimo. Tikėjimas reiškia, mes pas Dievą ateinam tuščiomis rankomis. Ir aš tikiu, išganimas yra joks biznis, arba mainai, ekonomikoje čia karalauja mainai, bet santykiai su Dievu nevyksta mainų, nes mes po nuopuolio mes neturim ką duoti. Ir čia iš esmės sutaria konfesijos arba bažnyčios. Ir tai nesavame suprantama, antikos religijos žmonės bandė aukomis patenkinti dievus ir reikėjo daug aukoti, kad tie dievai būtų patenkinti ir buvo tokie, mes aukojom daug, Romos imperijoje visi privalėjo aukoti tam, kad dievai būtų ramos ir garantuotų taiką, ramybę imperijoje ir taip toliau. Krikščionis visi sako, čia nesavame, mes čia nesprendžia mūsų pagrindinė problema, yra mes esam puolę, nuodėmingi ir joks darbas šitą problemą savaime nesprendžia. Taigi, tampant krikščionimi, bent protestantai aiškiai pabrėžė, darbai jokios reikšmės neturi. 0,0. Paskui, mokinystėje arba šventėjimo procese arba krikščionų gyvenime jie yra labai svarbus. Ir tą reformatorį akcentuodavo nekartą, jie yra tam tikrą prasme, galima sakyti, iš tavęs atsakymas į vieną kitą klausimą, yra tam tikras gyvų tikėjimo įrodymas žmogus, kuris sakytų, kainų pamokslas, man zin 10 dievų įsakymų, man rūpė, aš gyvenu, kaip aš noriu gyventi, tiesėti sakytų, na, su tavo tikėjimu kažkas ne taip. Jėzaus mokinys, sekėjas, eina Kristaus mokymo ir gyvenimo pavyzdžių pėdomis ir tas vienaip ar kitaip atsispindėtų gyvenime. Dėl gerų darbų aš turiu bent kartą noriu didžiuotis. Mūsų Heidelbergo katekizmas, mūsų konfesinis pagrindas reformatų bažnyčioje, jis geras tas katekizmas tuo, kad yra trys dalys, tokia struktūra, ji yra labai faina, labai gera. Pirma dalis apie žmogaus vargą, mūsų nuodėmingą būseną prie Kristaus, kodėl iš vis toks išganimas reikalingas. Paskui antra dalis apie išganimą, ką Kristus atliko dėl mūsų. Ir trečia dalis, ir ten apie 10 dievų įsakymų, apie maldą, visą kitą. Trečia dalis apie visą, apie tos gerus darbus, ir ta trečia dalis taip ir prasideda. Kodėl jeigu taip esam išganyti, kodėl iš vis tie geri darbai yra reikalingi. Vienas klausimas toks jis. Čia yra 16 amžiaus dokumentas. Ir tada duodamas labai geras atsakymas, arba labai gera antraštė visiems geriems darbams, ir ta antraštė yra dėkingumas. Iš dėkingumo mes tos gerus darbus darom, ne dėl to, kad mes dar pas dienos surinktume papildomus taškus arba pliusukus, arba da papildytume tą išganimą, arba da pagerintų kažkaip, ne, nieko panašaus. Viskas yra iš dėkingumų. Ir čia, kaip visos etikos, moralės, mokinystės, antraštė labai gera. Aš paklūstu Dievo nurodymams, įsakymams, raginimams dėl to, kadangi aš esu dėkingas už tai, ką Kristus už mane padarė.
ne dėl to, kad aš norėčiau tą šitą išganimą papildyti, pagerinti ir taip toliau. Ne, iš teikingumo. Ir ta kaip pagrindinė motivacija čia yra labai gerai. Manau, kad ne, čia kitos bažnyčios iš esmės su to sutiktų ir manau viso Naujo Testamento logika laiškose tokia yra, kad mes iš teikingumo paklūstam laisvai. Ir čia ir iš tikrųjų protestantai turi jiems tas mestas, tas iššūkis, na, kodėl gerai labai reikalingi, iš tikrųjų neretai evangelikai, ja, mokinys etika ir taip toliau netinkamai akcentuoja, bet gerai labai turi savo vietą, antraštė tikingumas, bet tikrų nuopelnų Dievo akivaizdoje mes čia nesurenkam. Taip, aš tą vietą taip interpretuočiau, kad ir Luteris, ir Kalvinas jie tą sakė ne kartą, tas geras medis duos tos vaisius. Ir jeigu vaisių nėra, tai rodo, kad to tikėjimo iš vis nebuvo. Ne? Čia toks atvirkštinis toks testas. Aš tik tai, nu, paklausimas yra, aišku, klasikinis klausimas, bet pasakyčiau turbūt tokį supaprastintą požiūrį, aišku, netikslų. Iš tikrųjų, šiai dienai ta dilema, kurią jūs iškėlėte, jinai iš esmės yra įspręsta ir yra, na, kaip ir katalikų, liuteronų, bendra teologų tokia komisija, labai sėkmingai parašėsi tokį bendrą išpažinimą, kas liečia tikėjimą ir išganimą. Iš esmės liūdina, kad praėjus tik, nu, net 500 metų išėjo susikalbėti apie tai, kas neramu buvo viena ir kitai pusė. Ir čia iš tiesi, matot, čia prasideda jau sąvokų, kas yra teisumas. Katalikų teologija jie apibrėžė kitaip negu evangelikai. Ir staiga, kai tu tą patį žodį kitaip supranti, gaunasi, kas yra tikėjimas. Jis vėl yra katalikam neramina, jei jis yra tik intelektinis veiksmas, jo nepakanka evangelikui, jis niekada nėra vienas, jis yra visada veikęs meilė. Ir liūdna, kad po 500 metų galima pasakyti, kad ginčo nėra, visai yra esmė. Kaip jūs, nu, nežinau, ar žinot, ar ne, praeitas popiežius Benediktas pasakė, Liuteris buvo teisus per savo vieną pamokslą. Ir dabartinis pasakė, jis žmogus išgelbėtas vien tikėjimu. Bet, ta prasme, mintis yra ta, krikščionis išgelbėtas vien tikėjimu, kuris nėra vienišas. Čia vat tikėjimas veikės meilės, nu, neįsidalina. Ir evangelikui tikėjimas veikės meilė visada yra, nėra kito tikėjimo, kuris galėtų būti neveikės meilės, visada yra veikės meilė. Katalikų teologų yra labai neramu, kad jeigu tu tikėjimą apibrėši tik intelektinį pripažinimą, suvokimą, o ne kažko veikimą, tai toks tikėjimas, na, yra nepakankamas. Ir čia štai gaunasi, kad, nu, sąvokų konkurencija ir rezultatas yra, kad iš krikščionis išgelbėtas tik tikėjimu, vienu tikėjimu, kuris nėra vienišas, jis, nu, sakykime, apibendrinus taip. Nors skirtumas yra ne tam startinė momente, kai žmogus išgelbimas iš nuodėmės, vis dar teologų skirtumas yra, sakykime, amžinam paveldė. Taip, katalikai mato, kad po išganimo žmogaus klausnumas gali turėti įtakos ne didesnėm, mažesnėm išgelbėjimui, bet, na, sakykime, to dangiško džiaugsmo kažkokio, taip, sakykime, apimtyje. O evangelikų tarp yra dvi stovyklos, vienos, sakykime, labiau reformatoriškos, kurios nenorėtų spekuliuoti va tokiom va terminom daugiau mažiau, na, o kitos yra, kurios, sakykime, panašiai kaip katalikai matytų, kad žmogus labiau atsidavęs turėtų kažkaip turėti skirtingą, na, kažkokį tai dangišką laimę, ar ne, už tos, kurie tinginiai buvo, ar ne, tai jie visi likė išganyti, bet kažkoks skirtumas, kaip jis būtų, yra, tai čia toksai yra, na, momentas ne dėl starto, bet daugiau dėl finišo. Jis teologų tarpe yra, na, vienos ir kitos pusės,
daugiau taip, kad evangelikai turi dvi stovyklas, matančias ir ne tą skirtumą. Bet kas liečia startą, gaila, kad nesusikalbėjimas didžia dalim jis yra įspręstas. Ir šiandien, iš tikrųjų, bažnyčiai tas klausimas taip mažai aktualus, jis yra labai svarbus, va, tas išteisinimo momentas. Tiesiog šią dieną, nu, kaip ir gaunasi, kad kai nustoja būti toks prioritetinis, kaip ir teologai suprato, kad iš esmės abi stovyklos turėjo tam tikrą baimę dėl kitos ir ramiai pasikalbėjus gavosi, kad nu, čia ginčio nėra. Ypač dėl to vat, startinio išteisinimo momento. Dėl finišo yra. Turim klausimą iš interneto. Turime, tiesą sakant, du klausimus, bet galbūt sujungsime į vieną ilgą. Tai skambėtų taip. Kaip neprarasti ir atrasti tą tikrą krikščionybės tiesą, kai yra daugybė mokymų toje pačioje krikščionybėje, kai kalbama apie išganimą ir malonę. Tai čia galbūt daugiau apie krikščionybę ir pratesiant, kuo krikščionybė unikali tarp ir kaip įsiskiria iš kitų religijų pasaulėžiūrų. Antrasis galbūt lengvesnis dėl jos unikalumo. Aš jau kaip ir gal ir pasakiau man asmeniškai, ar ne, jos unikalumas yra Kristaus pasirinkimas pasiauko. Jis su niekuo nėra panašus į nieką. Reiškia, krikščionybė nėra tik Dievas, kuris tavo moko kelią, gal kaip rytų religijos ar ne, duoda tau pažinimą kažkokį, arba, bet tai yra Dievas tapęs žmogumi, kas jam yra, jis net netapo aukščiausių kūrinių, kokiu angelus tapo. Nu, kaip čia pasakyti, pakankamai žemų kūrinių dėl mūsų. Ir pasirinko, laisvai pasirinko, labai gėdingą mirtį dėl mūsų išgelbėjimo. Tai, man atrodo, tai su niekuo yra nesulyginama būtent jo toks veikimas. Va. O dėl krikščionybės, sakykime, geras klausimas, jis yra sunkus klausimas. Ypač galbūt evangeliniai stovyklai, kaip rasti tuos prisirišimo kriterijus, nes vien Biblijos teksto negana, reiškia, iš esmės, sakykime, man asmeniškai yra bandymas eiti prie ištakų, kiek įmanoma. Aišku, vėl ne kiekvienas žmogus gali pajėgti, tam reikia tam tikro intelektinio minimalaus gebėjimo ir pastangų. Bet šventas raštas, reiškia, ne tik apaštalai, bet ir jų mokiniai, ir bažnyčios tėvai, kai tu bandai skaityti kažkiek tai to tikėjimo, nu, kiek įmanoma, tu būni arčiau tų ištakų. Bent toksai, sakykime, nesakau, kad to užtenka, bet bent vienas iš bandymas prisirišti prie bažnyčios išpažinimų. Čia reiktų, nu, kaip čia pasakyti, kad tiek ortodoksų, katalikų ir evangelinių nes bažnyčios pilnai laikosi istorinių iki reiškia, 12 ar 13 amžiaus ar ne, krikščionybės išpažinimų, vėlgi tai yra geras orientyras, kas liečia Kristaus prigimtį, dievystę, atpirkimo esminius momentus. Tai tie yra nu, kriterijai, kurie mus padeda nenuplokšti į, sakykime, visiškai krikščionybę, kuri yra naujai sukurta. Tokios krikščionybės nėra. Tai yra, sakykime, kažkokia naujadaras, 21 amžiaus naujas dalykas. Tai tam, kad tai nebūtų, tu žiūri į tos orientyrus ir taip jie nepadeda atsakyti visus klausimus, bet bent jau laiko mus, sakykime, sakyčiau, arčiau šaknų. Jo, dėl šito klausimo aš irgi galiu tik antrinti, čia gera žinia yra, kad mes tikintieji, mes jau, mums nereikia pradėti nuo nulio. Mes nesam pirmieji apaštalams, tam tikrą prasme buvo lengviau, jie matė Jėzų. Bet mes jau stovim, taip sakoma, ant milžinų pečių. Daug krikščionų mąstytojų buvo iki mūsų. Jie visi interpretavo, skaitė Bibliją, rašė veikalus, mažiau ar daugiau protingai. Ir mes tos tekstus galim skaityti. Bendrai reikia savo smegenis įjungti ir mąstyti. Be šito nebus, nekris iš dangaus kažkoks
nu, nušvietimas nevyks. Tas pavyzdys, Jėzus pakeliui su mokiniais į Emausą, puikus pavyzdys. Jis norėjo, kad mokiniai mąstytų apie tekstą, mąstytų apie Dievo žodį. Ir Dievas nori, kad mes mąstytum apie savo tikėjimo pagrindus, tai to šiandien čia esam. Ir rašom knygas ir straipsnus ir mokomės ir taip toliau. Ir tam ja, yra visos bažnyčios istorijos pagalbinės priemonės. Paulus minėjo, išpažinimus, aš minėjau dėl to Heidelbergo katekizmas. Padeda mūsų, mūsų silpnam tikėjimui. Ir tai man asmeniškai, man mūsų reformacijos laikotarpio išpažinime labai padeda augti tikėjime. Nes 16 amžiuje jau, bet aišku, jau anksčiau, tokie mūsų konfesijų tėvai kartais labai protingi, išmintingi, giliai kažką užrašė, tiesiog būtų kvaila sakyti, nu, mes 21 amžiuje viską žinom geriau. Ne, nežinom geriau, mes labiau esam kvailesni ir durnesni ir toks ištidumas mus veda į pražūtį. Reikia nuolankiai skaityti, ką praeityje buvo rašoma, ar tai būtų Romos kataliko ar protestantų. Viską reikia skaityti, aišku, iš kitų bažnyčių reikia kritiškiau skaityti, bet jo, čia yra labai gera priemonė įsigilinti ir suprasti, kur yra nesąmonė, kur yra kažkoks naujas šlamštas. Ir kadangi šiais laikais per internetą tų kitų pasaulėžių ezoterinės literatūros antplūdis yra toks didelis, kad reikia įsitvirtinti tuose istorinėse krikščionybės rėmuose klasikoje ir tą skaityti. Ar tai būtų C.S. Lewis, galima visiems rekomenduoti, reikia mąstyti apie ką jis rašė, bet tokie autoriai padeda ir kito kelio nebus. Bus labai ilgas kelias, aišku, jis bažnyčios rėmose, nes bažnyčios, bendruomenės, pastoriai, kunigai irgi turėtų pasakyti, čia yra nesąmonė šita literatūra, čia visiškas šlamštas, neskaityk, tau nepadės, čia skaityk, bet kritiškai, ir čia yra luks, čia yra tikras, aukso skrynė kažkokia. Ir ta, aišku, bendruomenės vadovė, pastoriai, vyresniai tą turi padaryti. Turi nurodymus duoti, kur yra geras maistas, kur yra prastas maistas, kur yra nuodai. Nes nuodų yra į galėčiau visą sąrašą pateikti, ką čia iš vis visiškai reikia vengti, kur gal Dievo vardas minimas ir taip toliau, bet viduje yra totalus šlamštas. Klausime buvo paminėta žodis unikalumas tarp kitų religijų pasaulėžiūrų. Tai visgi kokie yra kriterijai, mes pirmoje paskaitą kalbėjom, kas yra tiesa. Tai kas krikščionybė verčia būti ta tiesa ir įsiskirti? Tiksliau, pats tiesos klausimas, kodėl krikščionybė yra tiesa? Mes jau šiandien daug minėjom, trejybė, tiesos atpažinimas yra, aišku, ginčio objektas. Na, mes čia, mes tikim, kad yra tiesa, kad tik neigia, ne, tada reikia gruntis. Ir prievartą aš netikinsiu kitą žmogų. Galim pateikti protingus, tada, nežinau, protingus atsakymas, kodėl mes tikim, kad trejybė yra. Bet jo, tada ateis kažkoks antitrinitojus ir viskas su man similtas ir tada reikia su jo, jeigu įmanoma, gruntis, ką čia padarysim. Taip jau apaštalas Paulus, kartais apaštalų darbuose tik labai trumpai rašoma, na, jis, nu, aš perfrazuoju dabar mano žodžiais, jis ilgiai ir nuobodžiai jiems kažką čia aiškino, kol kažkas kažką suprato. Na, čia yra su ta tiesa, ne, mes reikia bandyti įtikinti.
Mes esam įtikinęs, kad tai yra tiesa, dėl jie to tiesos stulpiai yra keli, kryžiaus prisikalimas, trajybė, tikėjimo svarba ir taip toliau. Problema, aišku, kad krikščionybė, nu, to praeitos paskaitos tema, pretenduoja į tą unikalumą. Žymiai lengviau sakyti, a, visos tiesos yra teisingos, kas šiaip yra nesąmonė, negali būti, čia postmodernizmas yra mums iššūkis, visi keliai veda pas Dievą, visi esam teisūs, visi tolerantiški, kaip ta vietuota, minėjo pradžioj, tos debatus, kad būtų su Londone, tarp mūsų kandidatų, visi kalbėjo tą patį iš esmės. Ir mes visi tokie tolerantiški, niekas kitam blogų žodžių nepasakė. Tada, aišku, rinkėjams klausimas, kodėl dabar turėčiau balsuoti už Nausėdą ir ne už Šimonytę. Ir tada visą skonio klausimas, Šimonytė moteris, Nausėda vyras, bankininkas blogai. Ne? Bet, aišku, čia yra tas iššūkis, krikščionybė nėra skonio klausimas, patinka man toks krucifiksas. Ant kryžiaus kažkas ten kabo. Bet čia tiesos klausimas ir tada, aišku, ja, reikia ginčytis, reikia tikinti, bandyti tikinti. Dar, papildyčiau, reiškia, tikrai nepavyks per įrodyti krikščionybės tiesą per trumpą komentarą, bet keletą tokių replikų, refleksijų. Krikščionybė nėra akla tiesa, ji tiesa, bet ne akla tiesa, ir Kristus, kaip ir šiek tiek ir keista, jisai nereikalauja aklai tikėti mokinių, jis pateikia įrodymus, jis veda diskusiją, jis atveria raštą, jis vėliau pateikia kitus prisikėlimų įrodymus, ir čia tik vienas iš pavyzdžių, kad Kristus nereikalauja iš asmens aklo tikėjimo, jis pasiruošęs tiesą atskleisti, įrodyti, ir lygiai taip pat mes, kalbėdami apie krikščionybę, neturim bijoti kalbėti ją tiesą, bandyti ją įrodyti, apginti, atskleisti, o nereikalauti, tiesiog tu turi tikėti, nes tai yra tiesa. Jeigu žmogus nesupranta, Dievas nereikalauja iš jo tikėti, ko jis nesupranta, bet krikščionybė yra pajėgi jam atsakyti, padėti, suprasti. Tai vienas dalykas yra, kad krikščionybė nebijo kritikos, nereikalauja aklo tikėjimo, tai yra tikėjimo į nesuprantamą dalyką. Yra dalykus, kuriuos mes priimam tikėjimu, bet, sakykime, yra ir dalis tų, kurie mes tiesiog nepajėgus gal pilnai suvokti, bet ir mes jos priimam kaip apriškimo Dievo duotos dalykus, bet yra, sakykime, pakankamai daug, kur mes turim įrodymų ir diskusijų. Tai kitas dalykas yra, kad kai mes sakom, kad Kristus yra tiesa, mes nenorim pasakyti, kad kitur nėra visai tiesos. Čia vėlgi yra, kai mes matom ir kultūras, ir religijas, mes galime matyti dalinės tiesas. Ir tai mums padeda irgi kažkiek susikalbėti su žmonėmis, nes tai nebūtinai reiškia, kad jie ištikiu Kristų kaip į tiesą, tai iš karto reiškia, kad visur kitur yra 100% melas. Ne, yra dalis tiesos ir, ta prasme, kitose požiūriuose, kurie man galbūt padeda ir suprastą žmogų, galbūt rasti bendrą kalbą, nuo kurios mes galim pradėti ir pereiti į visą. Tai Kristus yra visa tiesa. Ir čia nereikėtų to supriešinti su, visa netiesa. Krikščionybė neapeliuoja į tai, kad kiti neturi visiškai tiesos. Dėl to kitos religijos turi tiesos elementų. Ir trečias yra dalykas mums kaip krikščionim. Matot, mes padarom klaidą, mes sakom, Kristus yra visa tiesa, aš tikiu Kristumi, ir staiga žmogus galvoja, tai reiškia, aš žinau visą tiesą, o ir ne. Tai, kad tu tiki į Kristų, kuris yra visa tiesa, nereiškia, kad tu konkrečiai, jas pažįsti, gali būti ne tas, kuris menkiau pažįsta Kristų, geriau pažina, tuosime, gali netgi geriau pažinti kai tam tikros tiesos dalykus. Ir evangelijose mes taip matom, buvo fariziejai, kurie mane pažįsta tiesą, bet prasilinkė, ir buvo mokiniai, kurie galvojo, galbūt ne taip gerai pažįsta, bet puikiai tą užčiapę. Tai čia, sakyčiau, visada reikia turėti nuolankumo, kad nepaisant to, kad krikščionybė drąsiai skelbė, jog ji yra tiesa ir Kristus yra visa tiesa, ji taip pat nuolankiai moko krikščionybės sekėjus, krikščionis,
nemanyti, kad jie visi pažįsta visą Dievą. Nu va, mergina pagaliau dėl to sugalvojo klausimą. Pabaigai klausimas. Pabaigai, bet jis gal būtų tikęs ir praneškai. Mes čia visą vakarą, šiaip jau 2 valandas, kalbėjom, bandydami apibrėžti sąvokas ir ribas, ar ne, kas žmogų padaro krikščionį, kas abejotumėm jo ten atgimimu, krikščionybės pagrindai, pamatai, kuo unikali, tai tarsi brėžiam ribas, bet ar tai nėra, kad klijuojame etiketes, dedam žmonės į dėžutes, galbūt, ar tai yra svarbu, gal kaip tik šiai dienai, šiais laikais reikia griauti sienas, reikia naikinti tas ribas, atskirti ir jo, kad kodėl turėtumėm, galbūt tai nėra visai svarbu, apie ką mes šiandien 2 valandas kalbėjom. Čia būtų nuobodu. Kaip ta debatė Londone, ten nuobodybė kažkokia. Nu, mes nuolat brėžiam ribas, ir net visos mūsų savokos, nu, kai kalbam, žodžiai turi reikšmę ir nereiškia viską. Na, mes bez, ir pučio, nu, mes žmonės taip sukurti, kad nuolat ribojam kažką. Mes, nu, čia, šiaip, ja, matai, filosofinis klausimas, aber liečia pagrindos ten mes. Aš labai ribotas žmogus, aš esu vyras, ne moteris, jeigu jau skirtumas ten, ne? Ir jeigu aš apie tiesą sakau, aš nemeluoju, jeigu jau skirtumas. Mes nuolat, čia dėl to, vėl kitą, gal praeitą mėnesį palietė tą temą tiesą, netiesą. Ta postmodernistinė košė viską tam tikrą prasme gadina. Visi teisūs ir viskas gerai ir viskas viena didelė masė va košė. Nu, čia netikroviška. Na, mes žinom, arba yra tiesa, arba netiesa, arba aš esu vyras, ar moteris nors dabar yra vartų. Ne, bet yra visokie ribojimai ir skirtumai. Aš arba aš esu liberalas, arba socdemas, arba konservatorius, arba aš esu Lietuvos pilietis, arba aš Vokietijos pilietis. Skirtumai turi reikšmę. Jie kartais ta reikšmė yra didesnė, kartais yra menkesnė. Taip, yra visokių skirtumų. Tarp sekmininkų ir reformatų yra skirtumai, bet jie netokie ryškus. ir mes, kitaip mes negalim gyventi. Mes su tais skirtumais turim apsieiti. Aišku, tas klausimas ir šiaip sveikam protui turi būti, aišku, tas klausimas labai svarbus ir ne bet koks atsakymas tinka, kas bus su manimi po mirties. Yra, arba ten vyksta kažkas, arba bus nieko. Ir kaip ten bus? Ne? Čia tie klausimai yra tokie giliai egzistenciniai, kad su kažkokiam durnom postmodernistiniam frazėm mes toli neina. Čia prasmės neturi. Čia tada nuolatinė šneka apie toleranciją, nuo ryto iki vakaro ir įmesti dar žmogaus teisės ir mes mylim vienas kitą ir tai nieko neduoda. Aišku, nubrėžti ribas yra šiais laikais nepopuliaru. Bet dažnai to reikia ir mes nu, ekonomikoje tai nuolat daroma, advokatai tai irgi taip daro, ne, arba nu, čia tikram pasaulyje mes nuolat su to susidūrėm, tik jeigu girdim žodį religija, arba kaip tada Londone vertybinis klausimas, tada žmonės pradeda pesėti, ne, kažką nesąmonį šnekėti, nes atseit, religija, čia galim bet kaip, ir viskas tinka, ir galų galę nesvarbu, ką aš šneku, ir visos ribos, ir mes galų galę visi sutarim, ir kalbam apie šeimą, viskas yra nesvarbu. Bet kai einam į bankus, pas advokatus, ekonomikoje,
tas kitas pasaulis mus nuolat lydi, tik religijoje kažkaip netaip. Bet galų gale tas pats kiečiausias klausimas yra, ar tiki, ar netiki, kas bus su manim po mirties, ar būsiu išgelbėtas, neišgelbėtas. Ir tas skirtumas, ar būsi išgelbėtas, ar nebūsi, yra pats, nu, ja, jeigu krikščionybė yra tiesa, tai ką mes čia dabar gyvenam, yra kažkoks trumpas momentėlis ir amžinybė bus žymiai ilgesnė, tada tas klausimas yra pats svarbiausias ir tada tiesiog negalim klysti ir netiesa yra pats blogiausias dalykas, ta riba tarp neteisingo atsakymo į tą amžinybės klausimą ir teisingo atsakymo. Svarbiausio dalyko negali būti. Ir nuoširdus ateistas neatsakytų, taip, jo, sutinku, bet aš esu įsitikinęs, kad Richard Dawkins, kad jis sakytų, žinoma, po mirties nieko nebebus. Galim gruntis, bandyti įtikinti, bet toks kietas ateistas bent ne viskas užgleistų su savo postmodernistinėm frazėm. Čia bent plusas, tai to man su kietais ateistais visada geriau negu su visokiais dvasingais. Visi esam teisingam kelyje į nežinau ką. Bet jeigu labai aršiai grumsitės, kažkuris vienas sužinos, kas yra po mirties. Visi sužinosim. Bet gali būti po grumtynių, labai greit sužinos vienas. Aš manau, kad yra svarbu, nors mes neturim pasitenkinti, šiaip aš tikiu, ar ne, tikėti yra populiaru šiandien sakyti, kažkuo tikėti, kažkaip tikėti. Jeigu mes žiūrime Evangeliją ir ten tos žmonės, kuriuos mes sutinkam, jie visi buvo tikintis, ten nebuvo netikinčių, taip kaip mes, sakykime, šiais laikais turim. Ir nepaisant to, Kristus, na, labai kategoriškai galima pasakyti, prieš pastatė vienus tikinčius, kitus tikinčius, tai pasirodo, tas tikėjimas nebuvo vienodai Dievui priimtinas. Kažkuris buvo nepriimtinas tikėjimas, arogantiškas tikėjimas, pasitikėjimas savimi. Ir giliai buvo tikinčių Dievo žmonių tarpe, bet Kristus aiškiai juos turėjo minį fariziejus, rašto žinovus, tą grupę taip tipiškai apibūdinant jie atmetė, nors jie visi buvo tikintis. Taip kad vienareikšmiškai ne bet koks tikėjimas mums tinka. Ir mes turim kalbėti, koks yra Dievui priimtinas. O tie klausimai, kai mes užduodam, tai ar aš tikrai atsivertęs, ar aš tikrai tikiu, aš manau labai gerai, paprastai, žinokit, kiekvienas atsivertęs, turėjai klausia, ar aš tikrai atsiverčiau. Tai yra vienas iš požymių, beje, kai jūs klausia. O kai tu klausi, tai yra požymis, kad gerai viskas su tavimi, nes tu klausi. O tas, nu, neklausiantis, tai yra požymis, kad kažkas negerai, nes tu turėtum klausyti. Aš galbūt baigiant, vat, sakykim, tą virtimo paslapti tokį nematomą dalį vidinį mūsų atsivertimą, mes visi galim turėti pat išorinį istoriją, bet ir labai sunkiai papasakom, kas vyko viduje. Biblija, jinai šiek tiek turi analogą apie įsimylėjimą. Jūs jauni žmonės ir, nu, kiekvienas galėtumėt papasakot, kaip jūs įsimylėjo. Pavyzdžiui, patarlių 30 berods yra tokia eilutė įdomi, kad keletą dalykų negaliu suprasti ir vienas iš jų yra vyro kelias pas merginą. Pasme, Saliamonas sako, sunkiai suprantamas, jis įvyksta, bet jeigu tau reikia jį paaiškinti kaip, labai sunku. Visi gali pasakyti, kaip ten jie susipažino buvo, bet kodėl jis įsimylėjo, aš nežinau. Nu, sunkiai pasiaiškina, nors tai vyksta. Tai aš sakyčiau, kad kai mes kalbam apie krikščionybę, mes įsivaizduokim, kad nu, tai ir yra iš tikrųjų, nu, kaip sakyti, ne tik įsivaizduojama, bet Kristus yra mūsų įsimylėjęs. Ir jis mus kabina. Ir, kaip sakyti, neišeina visiems vienodai paaiškinti, kaip tu atlipi tą jo kabinimą, bet tai yra labai panašu į tą, va, tą pradžią su krikščionybe yra labai panašiai, taip kaip žmonės, na, nežinau, pradeda draugauti ir įsimylėti. Ir paslaptingai, ir kita vertus, ir pas visus tai vyksta. Labai gerai, ačiū jum, ačiū visiems, kurie atėjo ar kurie klausė. Ir šit labai tikrai malonu matyti studentus, kurie domisi, klausia, ieško. Todėl LKSB ir veikia, kad mes pritrauktumėm studentus, padėtumėm jiems ieškoti. Tai va, jeigu dar liko klausimų, nežinau, internete, ar jūs turit klausimų, galite rašyti. Ir šitą reto mes užrašysim patys. Tai va, dar galiu pasakyti apie kitus renginius LKSB, kuriuos darom. Tai yra šį penktadienį bus filmų peržiūra. Turėsim filmą Tarp žvaigždžių ir bus po to diskusija.
toliau yra antradienis, kiekvieną antradienį čia vadovau yra Biblijos studijos. Irgi viskas LKSB puslapį parašyti, jei įdomu, gali prisijungti, rašyti mums, klausti. Taip pat dar yra Love Your Neighbor renginys, kuris vyks dabar atinausiu metu gegužės 19. Taip. Ir tada kita paskaita, balandžio tai yra, balandžio 17 bus kita paskaita, trečioji paskaita tema bus apie Bibliją. Taip, gerai. Tai va, ir dar norim įteikti tokį ačiū jums visiem kalbėtojams. Ačiū labai. Ačiū.